Sveikas, Sigi. Labas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Po kiek, po 3 ar 4 mėnesių mes vėl turim tą studiją. Panašiai. Gyvas, sveikas. Gyvas, dėl sveikatos, tai čia turėtų psichologai pasakyti. Žinai, aš kaip psichologas matau, kad tavo akis žyba viskas. Na, reiškia, viskas tvarka. PTSD nėra. Manau, kad ne. Ok, tai prašom tada trumpą ataskaitą, bet mes pereisim, aš užduosiu vieną klausimą, o kitų aš neužduosiu, nes juos jau uždavė labai daug gerų klausimų yra mūsų patronų autorystė priklauso jiems, tai man čia net trigrašio nereiks. Kiš nebent kažkokie patikslinantieji klausimai, tai kokia ataskaita būtų? Intro. Tai gal ką padarėm po tų 4 mėnesių? Jo. Po paskutinio sutikimo iš tikrųjų pradėjo labai daug vakarietiškų ginklų eiti į Ukrainos padalinius. Tai yra kulkosvaidžiai, prieštankiniai granatsvaidžiai, ai, be visokių, įskaitant karinę techniką. Uh-huh. O kulkosvaidžiai, atsiprašau, kokie? MG daugiausia, ne? Kas? Kaip? Visokie MG? Oi, tai galima būtų vardinti praktiškai visus populiariausius NATO kariuomenėse, tai nuo FN Magų pats asmeniškai nemačiau, bet girdėjau, kad jie yra kitam padalinį, bet taip, MG yra, paskui tie patys Browningai 50 kalibras, taikliųjų šaulių šautuvai, paskui naujausi amerikiečių kulkosvaidžiai, kurie buvo vadinami taip juostiniai M249 berods, dabar jų modelis kitaip vadinasi, bet iš esmės tai ateina visiškai supakuoti naujai, kaip išikėjus, kad pirktumėm. Kaip kalėdinė eglutė. Taip, jo, kaip dovanėlė. Uh-huh. Ir iš tikrųjų, ką mes darom, tai parodom, taip atidarom, viskas angliškai. Ok, žodžiu, kulkosvaidžiai, technika? Jie turi angliškai kalbančių žmonių, bet pats tas, kaip pasakyti, vieną kartą geriau pamatyti, negu pačiam skaityti instrukcijas ir ten bandyti kažką sumontuoti. Ja. Tai parodom, kaip juos surinkti, užtaisyti, pertaisyti, šaudyti ir taip toliau panašiai, visus tokius dalykus. Per tuos paskutinius, per tą laikotarpį taip pat aišku, Chersonas dar tada buvo rusų, tai buvom su 24-osios brigados mechanizuotosios kariais Chersonas, kai buvo puolimas, netgi tą dieną, kai jų buvo atvykimas į tą rajoną, pati pradžia. Paskui buvo iššokęs toks dalykas prieš 2 mėnesius maždaug, kad Rusija puls Kijevą. Tai po Chersono išlaisvinimo jų padaliniai buvo permesti į Kijevo gynybą. Tai jie pasinaudojo tą progą ir pasidarė reorganizaciją. Reiškia papildymą naują ginkluotę. Tada jie gavo minosvaidžius, papildomai gavo tankų. Jie, tai tikiuosi ukrainiečiai. Ukrainiečiai, taip. Kas dar pas juos ten atsitiko gero, taktika pasikeitė iš principo. Nuo karo pradžios ukrainiečiai vėlgi, šnekėkim tiesiai išviesiai, kad viena iš priežasčių, kodėl Rusija puolė, nes nu, įsivaizdavo, kad jie silpni, nes Ukraina, mano supratimu, dėl buvusių prezidentų iki Zelenskio, kariuomeniai buvo visiškas vakumas. Kaip aš jų paklausiau, sakau, tikrai sveikit nuo 2014 metų, jo, kai buvo atimtas Luganskas ir Donetskas ir Krymas, per tuos 8 metus nieko, pasirodo, kad nieko. Iš tikrųjų, nei struktūrose kažkas keitėsi, nieko. Tai, aišku, tai nėra karių kaltė ar vadų kaltė, tai jau aukštesnio sprendimo prieimėjai. Ir karo jeigu jie pradėjo mokintis ir taktika visiškai pasikeitė. Jie nustojo sėdėti apkastuose ir laukti, kol juos ten suvalgys. Nu, kas yra tik tai laiko klausimas. Artilerijos kare ypač. Taip, ypatingai artilerijos kare taip. Ir jie iš pozicinės gynybos perėjo į manevrinę. Manevrinę gynybą, kontratakos ir visą kitą. Kas dabar jau paskutinius, jau, sakau... 100 metų yra normalus dalykas. Taip pat pas mus, taip, pas juos tas nebuvo. Kobė nepasakysi apie rusus, aš matosi, kad rusai mokinasi šito karo irgi. Deja, taip pat. Bet ne taip staigi. Ir čia aš matau didžiausią problemą irgi ne rusų kareivėse, bet sprendimuose iš Maskvos. Kai mes su savo kareis ten ar važiuodami į priekį, ar važiuodami atgal, čia maždaug prieš šitą reisą važiuodami važiavom per Kijevą.
irgi savo, du žmonės važiavo nauji, kurie kaip nevažinėdavo su mumis, Lietuvos atsargos kariai. Sakau, kai važiuosim per Kijevą, sakau, jūs pasižiūrėkit į patį miestą, į tuos visus prieštankinius ežius įtvirtinimus, kurie dabar yra Kijevė ir aplinkui Kijevą. Ir pagalvokit, kaip tokį miestą paimt. Suprantate, kaip mažiausias, aš nesakau, kad kažkur nėra mažesnių, bet dažniausias daugiabutis tai būna 9 aukštų. Nu, toks mažiausias. Dažniausiai yra 12 ir daugiau, 12, 14, 16 aukštų pastatai. Tai aš iš kariškos pusės pasakysiu, kad patikrinti kiekvieną patalpą ir kiekvieną tokį pastatą, tai yra visas rajonas. Tai reikia aibės karių, aibės laiko. Ir kol tu jo nepatikrini, kita vertus, ten įtvirtinimai padaryti tokie, kad, kaip pasakyti, tu išvažiuoji iš posūkio ir tu matai, kad ežiais, nu, jie dabar šalia kelio guli. Ja. Užverstas visas kelias. Staigiai galima būtų... Jo, viskas, sumėti, viskas. Tu išvažiuoji iš posūkio, ten kokia be būtų kolona ir tu matai, kad viskas, tu toliau važiuoti negali. Ir paprastai yra tokia vieta, kur iš kairės ir dešinės šlaitai tu arba žemyn, arba aukštyn, tu niekur nenuvažiuosi į kairį dešinę, turiu menį, ir neapsisuksi. Ir daugiabučiai, iš kurių plieks iš visų balkonų, iš visų langų. Tai turiu menį ukrainiečiai, jeigu rusai bandytų įvažiuoti į... Aš nekalbu apie priemiesčius. Priemiesčiuose ten toks kliučių ruožas, kad aš neįsivaizduoju, pro kur reikėtų. Gerai, o jeigu tu jau prabilai apie tai, kiek yra sudėtinga artilerija sunaikinti, smūgiuojant, tarkim, į pirmą aukštą, kad sugrūtų toks pastatas? Aš neįsivaizduoju, kiek ten pataikymų reikia... Okay. Tai žiūrėkim, kaip dabar yra. Sakykim, ten gyvenamieji pastatai, kurie yra vienaukščiai, dviaukščiai, nu, triaukščiai maksimai. Tai ir tie tik tai ten, sakykim, pusę pastato sugriuvė. Daugiabučiai, nu, iš tikrųjų, tos konstrukcijos laiko ir ukrainiečiai, va, sakykim, dabar Bachmut, mes grįžom iš Bachmuto prieš keletą dienų, tai rusams paimti dabar Bachmutą yra neįmanoma. Labai paprastai. Ukrainiečiai Bachmutą įsitvirtinę, dabar mūšiai ten vyksta. Aš negaliu teikti, kad aktyvus mūšiai vyksta ten pusę metų nevyksta, nu kažkur tai 3 mėnesiai tokie aktyvesni. Dabar jau tas pats įkarštis. Pasakysiu toj kodėl. Kodėl tenai. Ukrainiečiai yra mieste. Jie išnaudoja pastatus kaip gynybos pozicijas. Reiškia, nuo lengvųjų ginklų jie saugo tos pačios betoninės sienos, jie gali sulysti į rusius artilerinio apšaudimo metu. Jie turi, vėlgi, nuo užgriuvimo, jie yra pasidarę atsarginius išėjimus. Iš katakombas. Taip. Ten... Stalingradas, šitas Ždanovas, sako, čia bus 21 amžiaus Stalingradas. Tai ukrainiečiai, taip sako. A, nu tai jis irgi ukrainietis. Tai dabar sako, ten, čia yra Stalingradas. Soledaras, iš Soledaro, iš Bachmuto irgi, iš esmės dabar Bachmutas kaip miestas jis netinkamas jokiam gyvenimui, kol... Suprantam. Taip, ten aš, yra tų žmonių, kurie niekada nebėgo ir nebėgs, kaip sakant, visas kaimas evakuojasi, vis tiek lieka kokia babytė, kuri, tu jos neišvysi iš ten. Ja. Kaip jis sako, aš čia gimiau, aš čia ir numirsiu. Tai, o patys rusai, jie yra atviruose laukuose, supranti. Ir jie buvo miškuose, bet dabar iš tų miškų, kur buvo rusai, Ukrainos artilerija padarė tiesiog keletą stagarų, žinai. Okay. Menulio peizažo. Viskas, ten nieko nėra. Taip. Tai trumpas ekskursas dabar prie Bachmuto, ten yra Prigožino hebra su zekais ir ten yra trys grupės jo. Yra čmobikai, vagneriai ir jau tie reguliarieji profesionalai, sakykime, taip. Tie skaitosi jo aukščiausio lygmens. Ir jie taip ir statomi yra. Čmobikus į priekį, ten tos motivacijos tokios maždaug įgysit patirties greitai. Arba ne. Siaubas. Arba ne. Vagneravcai irgi ten už jų. Kaip sakant, jau... Vakarose, zakai integruoti yra įdalinius? Tarkim, kuopos lygmenį... Dėl šito negaliu pasakyti, bet kad Vagneriuose tai tikrai. Gerai, tęsk. Tai ir paskui jau yra tie jau profesionalai.
Ir čia tiesa yra, kad tie čmobikai vargšai varomi tam, kad išduotų ukrainiečiai savo poziciją šaudimą? Taip. Nu, jeigu imti antro pasaulinio karo taktiką, ir ką beje rusai ir dabar, taip ir, arba tai vadinasi žvalgyba mūšių. Siunti į priekį padalinius ir tu matai, iš kur viskas eina. Tai šita informacija yra iš rusų belaisvių visa, kurie patys ir sako, kaip yra. Kas dar verta būtų paminėti? Kol galvoju, ką paminėti, rusų belaisvė, jų aktyvas didėja, kad būtų galima iškeisti, kiek masiškai jie pasiduoda ir kiek masiškai yra įmami. Čia yra kapitalas, valiuta saviškiams išsikeisti. Reiškia, brigados karininkas pasakė taip, kad vienu metu pasidavinėjo būreis ir kuopom. Tiesiog buvo didesnis rūpės, jau akomoduoti. Labai daug reikėjo karių apsaugą ir visa kita, bet tas buvo sprendžiama ir mes, sakėm, irgi, nu, tipo, tai kaip jūs, kaip saugot, žinai, visa kita. Nu, tai vienas iš paprasčiausių, tai suvarėjai į kokią sporto salę ir tiesiog nesu jais ten būti, žinai, bet, kaip sakau, prie kiekvieno kampo pastatė po šaulį, žinai, ir viskas bandė iššokti per lanką ir taip. Ir tie o ką jie ten vidui ten skerdžia vienas kitą? Pasiduodantis yra greičiausiai daugiausiai čmobikai, bet reguliariausios armijos? Visi ir Wagneriai, ir profesional, nu, kaip, ir reguliariai, ir reikalas tame, kad saviškiai juos palikinėja. Yra taip pat ir juokingų pasidavimų, nu kaip pasidavimą atveju arba paėmimų į nelaisvę. Vienas iš tokių paskutinių tai į ukrainiečių įsitvirtintas pozicijas. Sakykim taip, rusai įsivaizdavo, kad tas pastatas tuščias ir subėgo tiesiai į vidų. Ukrainiečiai susileido juos į vidų. Sako, tai dabar... Labą dieną, muzikuojame. Gal norit kavos. Okay. Tai va taip, 10 žmonių. Kitas paėmimas, bet tai buvo abipusės, nes ukrainiečiai sako, kad su jų irgi buvo benzinvežis, išvažiavo iš kaimo, reiškia, kurų parvežti. Ukrainiečių. Rusų. Rusų, okay. Rusų. Kai kaimas dar buvo rusų, jis pravažiuoja ir atvažiuoja jau į ukrainiečių blokpostą, kur ukrainiečių, nu, sustoja, mato, kad kažkas ne taip, bet jau vėl. Tai šitai, bet patys ukrainiečiai neslėpia, kad taip atsitiko ir su ukrainiečiais dėl vieno paprasto dalyko, naktį tiesiog nuvažiavo, sakyk, nu, labai paprastai, vienas kelias į kairę, kitas į dešinę. Nusuko ne tuo keliu ir važiavo. Okay. Ta prasme, čia tas pats atvejis, kaip ukrainiečiai važiavo į Baltarusiją netyčia. Taip ir buvo? Taip. Į Baltarusiją tiesiog? Taip. Ir kuo ten baigėsi? Nu, kaip pamatė, kad ženklai jau ne ukrainietiškai apsisuko, išvažiavo. O tai kurioje čia vietoje? Aš dabar nepasakysiu tiksliai. Čia vakaruose turbūt. Buvo kelias ženklai. Pripetės... Video vaikšto dabar jau. Nes aš žinau, jeigu ten prie šito Černobylio, tai ten Vargorija būtų pravažiavę, turbūt vakarai daugiau. Bresto kryptim. Nu gerai. Nepasakysiu tiksliai, kurioje vietoje, bet patys juokiasi, kad sako, nu, laiko apsisukom. Tai ta prasme grįžo viskas. Taip. Pavirnysio žuvė. Taip. Tai tokie navigacijos bėdos. Elementarios. Tenai su ryšiu problema didelė, nes rusų elektroninės kovos priemonės veikia stipriai. Tenai tik kur Bachmutas ar visas frontas? Šiuo atveju apie Bachmutą kalbą. Jo, okay. Nėra jokio ryšio. Būna atsigauna, bet tai tik tai tam, kad jie patys galėtų naudoti savo dronus ir bet tai mūšio metu. Kitaip tariant, būna ta vadinama radio tyla, kai jie slopina viską, kad prieš pasiruošimą mūšiai. Aišku, tas slopinimas yra kryptinis. Tai tokios bėdos ir elementarioji navigacija neveikia. Tada turi žmogaus išsitraukti tą old schoolinį, žinai, popierinį žemėlapį ir žvaigždutės kompasas. Kur aš čia esu, jo. Taip. Bet už tą patikimą. Taip. Perėmimo požiūrį. Gerai, Bachmutas, ar jį, tai iš tavo kalbos supratau, kad jo tikrai neketinama atiduoti? Jokiais būdais. Bet jį dabar, kiek aš suprantu, malą artileriją, kaip darė su Lisičiansku, nu, ypač su Severodonecku. Dabar tas malimas, kaip aš sakiau, pasakysiu, kodėl Bachmutas negali būti paimtas, arba kodėl dabar ten verda tie stiprus mūšiai. Nes tenai yra apie, vėlgi, pasako ukrainiečių, mes žinom, kad patys nesuskaičiuosim, tarp 20-35 tūkstančių karių, kurie permesti čia
po belaisvių, rusų belaisvių apklausa. Mhm. Taip, supratau. Tie patys, kurie, kaip sako, jie prašyko Kersoną, žinai. Taip. Tai dabar jiem yra bausmė. Aha. Todėl jie ir... Bet čia labai barbariškai, nes jo techniškai neprašyko, jie gavo įsakymą traukti. Tai čia gautos jau trečias antausis, jeigu paimtumėm iš eilės nuo mūsų paskutinio susitikimo, tai jie prarado Charkovą, prarado Chersoną, dabar Bachmutas. Tai, nu, nes, kaip sakant, ne tai, kad jie prarado, bet jeigu jie turi kažką parodyti. Nes dabar jie visiškai neįgalus. Tas daužimas artilerija ir visa kita, tai ukrainiečiai įsikasia, kaip sakau. Mhm. Artilerija truputį aprimsta ir... Aš žinau, kad prie Bachmuto yra vis tiek 7-10 prie vieno artilerijos požiūrį. Bet mes taip pat žinom, kad Rusai jau pradeda netekti šaudmenų banaliai. Taip, bet tai vėlgi santykis, jeigu imkim mūšį mieste, jo. Tiesiog kariškai, doktriniškai arba karinius paskaičiavimus, tai mūšis mieste tai minimum 1-10. Tai jie tiek neturi. Palantiesiams, kad užimt. Taip. Kitaip tariant, rusai turėtų turėti 10 rusų karių ant vieno ukrainiečio kario. Jo, bet aš kalbu apie artileriją. Artilerijos kiek? Nuo 7 iki 10, vadinkim, vienetų prieš vieną. Nebeturi persvaros. Jau nebeturi persvaros. Nebeturi persvaros. Tai čia nes... kiekybiškai, o kokybiškai ukrainiečiai tikrai lenkia, ne? Taip, tikrai lenkia, nes vėlgi naudoja tą pačią vakarietišką 3-7, Haimarsus, PZG. Taip, rusiškos salvinės raketų sistemos, tai tiesiog pirmin atgal varo, nes nu, jiems reikia laiko persitaisyti. Jie nepersitaisinė toje pačioje vietoje, iš kurios leidžia. Jie nu, tai be abejo, būtų... paleidžia raketas, važiuoja už nugarį, užsitaiso, važiuoja jau į kitą tašką. Čia gradai daugiausia, ne, jeigu sakai... Kaip? Gradai. Okay. Bet ir kitos artilerijos sistemos. Ką ukrainiečiai išmoko, kad nepraradinėti, sakykim, arba visiškai neduoti šansų rusams, tai iš tikrųjų trys šūviai ir keisti poziciją. Taip, tai užima laiko ir čia nukenčia va, tas ugnies gal tankumas. Bet ukrainiečių artilerija išlieka sveika, o rusų būna sudaužyta. Nes ar dėl tingėjimo, ar ko, nu, jie to nedaro. Arba, kaip sakau, kaip buvo antrame pasaulyje kare, jie atsistoja pozicijas, pėsininkai įsikasi, sėdi, artilerija pasistatė stovi ir viskas. Pagal šaudimą, taip kaip artilerijos, tai nesu kvalifikuotas artileristas, bet galiu pasakyti, kad pagal sprogimų vietas, tai tikrai ne po kiekvienų šūvio koreguoja nuostatas, nes po šūvio atrankos artileristai čia geriau pasakytų, reiškia, vamzdis kilsteli ir tie be, perskridimai, žinai, ir visai kitai. Gerai, o dronai, čia ką tik Twitter'yje, čia nemačiau, mes rašom ketvirtadienį, lietuvių modernizuota sena rusų aukščio radaro sistema buvo sunaikinta Lanceto pagalba, rusai sunaikino. Tie Lancetas, rusai jį naudoja ir kaip apskaitai jie drono požiūrį yra? Dėl šito konkretaus atveju nepasakysiu nieko, ta prasme, nepradėsiu čia meluoti, nežinau. Bet ką galiu pasakyti tiksliai, kad rusai turi labai daug dronų ir juos jau galima, jie nenaudoja jų kaip spiečiaus principu, bet jų labai daug. Bet čia apie žvalgybinius kalbam šiuo atveju. Taip. Arba taip. Loiteriai. Okay. Taip. Kitas dalykas, jie visiškai nebijo jų prarasti. Loiteriai šiuo atveju. Tai jeigu kalbėtume va tuos komercinius dronus, kas populiariausiai yra DJI, Mavicai, N3-3, iki 3000, tai... ukrainiečiams numušus du, paskutinis mūšis, kai buvo Bachmutė, sako, aš neįsivaizduoju, kiek reikia operatorių. Tai paskui mes visą laiką darom aptarimus. Ir, ta prasme, badai sprendžia, kaip daryti, mes galim tik patarti, kad žiūrėkit maždaug situacija tokia, gal pabandyti tokį variantą. Du numušus dronus, Ir mūsų padaliniai neturi jokių priemonių tokių, kaip, sakykime, medžiokliniai šautuvai arba pompos vadinamos. Nes būtent šaratų tas, kaip čia pasakyti, debesis greičiau nuimtų droną.
Tai jie tą daro su automatas ir, kaip sako, vieną droną nukirst, reikia maždaug 2-3 lietuvių, apie 100 šovinių, nu, tarp 60-100 šovinių. Ja. Tik numušus atsiranda vietoj vieno kitas arba netgi du. Mhm. Ir ant tiek naglai, kad jie skraido 30-50 metrų aukštį ir praktiškai, jeigu tu, ukrainiečiai, sako, keičiam poziciją iš vieno pastato, perbėgam į kitą, kad artilerija, kaip pasakyti, nepasiektų. Jo, kad nespėtų prisišaudyti. Tai dronas tiesiog kabo virš galvos ir varo su mumis. Tai jau ką jam darytų? Tai aš operatorius. Nu, tai aš įsivaizduoju, kad tu tiek, kaip jie sako, nu, neįmanoma tiek operatorių turėti. Tai sako, jie... tiek operatorių nereikia. Sakau, tiesiog vienas operatorius turi šalia savęs 4 dėžutės. Aha. Jūs vieną nukirtot, jisai kitą. Oba, ir paleido kitą ir viskas. Tai rusai turi daug žvalgybinių dronų. Labai daug. Nebrangių. Labai daug. Čia labai blogai. Tai taip, tai yra blogai. O elektroninės countermeasure, tiem, kad ir mūsų dovanoti šautuvai elektroninės? Neturi. Turi, bet mažai turbūt. Turi gavę, jie turi vienam batalionui vieną šautuvą. Vienam. Tai mes puikiai žinom, kad jeigu pas juos batalionė yra 4 kuopos, minimum 3, Tai ne. Kita vertus, jie, kaip sako, ne visada juos ima, nes, tiksliau, tą vienintelį, nes saugo labai. Žinai. Tai va taip, va, tokia bėda, iš tikrųjų priemonių trūkumas. Tai ir mes čia kalbame žvalgybiniai dronai, tai čia tie, kur vos neiš parduotuvės. Tiesiog iš parduotuvės galima. Tiesiog iš parduotuvės. Pigiau grybo, reiškia. Taip, bet tai galima įsivaizduoti. Tai reiškia, jeigu jis kainuoja 3000. Taip, tai kaip sakau, vat, kai kuriuose dalyse jie suprato, kad be dronų niekaip. Mhm. Be dronų niekaip. Tai tas dronų karas jis vyksta stipriai. Gerai, o tos sistemos Gepardas, jeigu aš teisingai suprantu, jis gali šitais kartečia, sprokstančia, nu kaip prieš droną. Taip, bet jau kalba eina apie didesnius tokius Orlanai, o ne komercinius. Aš esu matęs Rheinmetall ar kažkino Erlikono, būtent kovai su dronais, čia dar prieš kokius 3 metus tik tai YouTube'e mačiau, patrankėlė 25-30 mm, porą šūvių dronelis mažas jo nėra. Tai viskas tvarkoj, bet vėlgi tokias sistemas kaip Gepardus ukrainiečiai saugo. Vėlgi reikia suprasti, kad iš tikrųjų pats kiekis, kiek kas prieš ką kovoja, iš tikrųjų. Tai rusų yra gerokai daugiau ir jie tos technikos, aišku, ta technika tirpsta, kaip buvo paskaičiuota, kad praktiškai jie jau visi rusų tankai arba tapo ukrainietiškais, arba sunaikinti, su kuriais jie startavo kare. Taip. Dabar jau tuos prikelinėja. Ukrainiečiai jau kaujo, kad čia šitas gėm. Lendlizas geriausias iš rusų. Taip, didžiausias lendlizas, nes... O dabar žiūrėk, kad apie tai tie tankai, tie visi, tie 80, tie 72 taip. Rusų, ukrainiečių rankose jie tampa jau kitokių ginklų, turint omenyje ekipažų profesionalumą, taip? Tikiuosi. Taip, kitas dalykas, ką ukrainiečiai daro, vėlgi tie tempai netokie, kokių jų norėtųsi, bet tie tankai iš tikrųjų iš karto važiuoja į modernizaciją. Optika ir taip toliau. Taip. Po mūšio jie būna vienai par kitaip apdaužyti. Ja. Vėlgi reikia suprasti, kaip paprasta, kad visi žmonės suprastų, tai imkim kaip paprastą automobilį. Turi būti pakeisti tepalai, kažkokie tai vamzdeliai iš langelės, tokie elementarus aptarnavimas. Ja. Čia kaip tas atvejs, kai pasidavė rusų tankų būrys, kur iš 4 tankų vienas šaudo ir vienas važiuoja. Likusiai du nei šaudo, nei važiuoja. Okay. Tai tokia situacija, o tie gedimai, tai ten elementarus, tokie subirėjo guolis ir nebepaduoda svedinių. Ir viskas. Krišim prie Bachmuto truputį. Rusai žūtbūt nusprendė jį paimti, dėl to, kad čia yra jie baudžiami. Rusų belaisviai sako, kad tai jiems bausmė. Okay. O gerai, rusų belaisviai, kokios nuotaikos iš jų, koks didelis vaizdas piešiasi, moralės? Patys rusai sušalė, alkani, išsigandė, bet jie neturi kaip pabėgti. Aš dabar neatsimenu tiksliai, kaip vadinasi, bet Rusijos kariuomenė jau turi vadinamas policinės pajėgas. Tai... Kaip aš suprantu, nu... Zakrado triadų formą kažkai. Taip. Kad ir su tam nepakanka greičiausiai. Taip, ir tu, gal aš nežinau, visi girdėjo, negirdėjo, bet visi žino terminus tokius
200-as, 300-as. Jo. Tai dabar atsirado terminas 500-as. Tai čia yra kas? Tas, reiškia, dezertyras, arba kuris persišauna, arba paprašo draugo, kad peršautų jam koją, ieškantis bet kokios galimybės pasišalinti iš fronto. Okay. Arba karo belasis. Nu, sakykime, va, tas, kuris žodbūt ieško galimybės išgyventi. O dabar kiek yra išgirdusių belaisvių tarpe, išgirdusių ir mačiusių tą ukrainiečių inicijuotą, ten netgi web page'as, man atrodo, yra, kad gali pasiduoti. Kiek tai padeda, kiek tai efektingai yra iš Ukrainos pusės? Supratėte, aš klausiu, ne? Taip, bet aš kažkaip nekalbėjau su ukrainiečiais, va, ta tema nekalbėjau, tai ant kiek, bet aš manau, kad tai yra paskelbta visuose jų pačių, turiuomenį, rusų lankomų socialiniuose, visuose tinkluose, telegramuose ir visa kita. Tai aš manau, kad praktiškai visi tą žino. Tik tai klausimas, kiek parų tu turi šalti, kad arba nevalgyti, kad suprastum, kad ant tavęs dėjo ta viškiai, žinai, ir vienintelis variantas yra pasidavimas. Tai paveikslas yra toks, moralė itin žema, bet nėra ką daryti, nes iš galo į tave gali šauti Zagrado priedas modernus ir tu tiesiog varai, razvėt kabojam ir sugrįž šansų mažai. Tai taip ir vyksta, patys rusai yra pasakę, kaip jie iššaudė savo vadus, kad kurie neleido pasiduoti. Tai ir tuo atveju yra labai daug. Čia rusų belaisvių pasakė. Gerai, tai mes matom optimistinį vaizdą, bet ne viskas taip paprasta. Ukrainiečių pusėje irgi yra bėdų. Ukrainiečių pusėje yra bėdų, nes jie vėlgi, kaip čia teisingai pasakyti, pas mus nėra karo ir tai pas mus šalyje yra visokių bėdų. O tenai viskas darosi karo metu. Dėl tų pačių aprangų, aprūpinimų ir taip toliau mes turim suprasti, kad fronto linija labai didelė. Vyksta rotacijos, vyksta sužeistųjų gabenimas į užnugarį, naujų karių atvykimas, aprinkimas, gavimas vakarietiškos technikos, kurią reikia įsisavinti, ginkluotės. Vieni tuo metu čia pat treniruojasi, čia pat jau eina į frontą. Ką ukrainiečiai stengiasi daryti, kad išlaikyti karius, sakykime, šiltus, sočius ir kovingus, tai į mūšį leisti neilgiau negu trim parom. Reiškia, trys paros gražinamas atgal. Rehabas. Okay. Taip. Tai, kaip sakau, nebėra taip, kad linija, kurią rusai gali ėsti. Ne. Jie užima svarbiausias vietovės, svarbiausios objektus, arba, sakykime, žinom, kad vat, šita sankryža, jeigu aš išlaikau šitą sankryžą, aš išlaikau vat, šitą rajoną. Aha. Kitas padalinys išlaiko kažkokį objektą, kurio tu neaplenksi. Aha. Tu turi jį užimti, kad galėtum judėti toliau. Tai vat, šita taktika jam labai duoda persilaužimas. Man labai įdomu yra, kaip sekasi tiems, kurie jau turbūt grįžo iš Jungtinės karalystės ir panašių šalių su visiškai naujų parengimu. Visų pirma, ar jie eina kaip atskiri vienetai, ar juos integruoja? Ne, jie yra integruoti į kitus padalinius, bet visų pirma, reikia suprasti, kad tas kiekis nėra toks didelis, kad jie būtų kaip atskiras padalinys kariauti. Kitas dalykas. Jie daugiau perduoda patirtį, aš taip suprantu. Taip, gerai. Jie daugiau kaip instruktoriai arba atiduoda tą savo patirtį tiem kariam. Taip pat jie yra skirbi vadais. Čia dar viena gera žinia, kad Ukrainos kariuomenės seržantas iki karo, jis buvo toks kaip ūkvedys, maždaug nuves kareivius. Jo nebuvo kaip seržanto tiesiog. Taip, tokį kaip mes įsivaizduojame, seržantą kaip vadą. Taip. O dabar jau jie yra vadai. Ir į operacijose, sakykime, ar patruliuose jau vadovavo seržantai. Nėra taip, kad... Šis minis lūžis, puskarininkas taip, yra taip, stubros. Taip, nebėra taip, kad karininkas, ten kapitonas arba vyr leitenantas jau turi pasimti ten 5 ar 7 žmonės ir varyti kažkur. Ne, tam yra skyriaus vadas, galų gale būrininkas. Ir taip. Tai tokie dalykai. Kitas dalykas... Ką žmonės turėtų suprasti, kad tie žmonės, kurie buvo siunčiami į Britaniją arba siunčiami į kitas užsienio šalis mokintis, jie yra atrinkti.
Tai nėra taip, kad bet ką, paimiau ir išsiunčiau. Tai žmonės, kurie turėtų geriau suvokti anglų, nu, mokėti anglų kalbą, turėti kažkokius tai didesnius kariavimų įgūdžius ir taip toliau panašiai. Ir nežiūrint tai, kad vyksta karas, pas juos vis dar vyksta atrankos į elitinius padalinius, tokius kaip specialių operacijų pajėgos. Geras ženklas, reiškia, gali sauliaisti tai. Taip, taip. Tai labai daug žmonių iš tikrųjų patenka į specialiasias pajėgas iš tenai. Ir jie atsineša tą vakarietišką matymą. O specialiasias pajėgos, kaip mes jas žinom, jos šiuo metu ukrainiečiai jas naudoja? Kas taip. Čia giluminė žvalgyba? Įvairiausiais. Įvairiausiais būdais. Vėlgi reikėtų kalbėti apie tai, kad kaip mes įsivaizduojam specialiasias pajėgas, tai yra, vadinasi, juodoji, žalioji ir koviniai narai. Ukraina yra labai didelė. Ir jeigu mūsų... O galite smulkiau, koviniai narai viskas aišku, rudoji, žalioji? Paimkim mūsų jėgerius. Taip. Jie labiau specializuojasi kariauti miškingose, pelkėtose vietovėse ir taip toliau. IPT labiau, arba sakykime, kita dalis labiau specializuojasi, arba tam tikros grupės, mūšio mieste dalykuose. Taip. Ten yra visai kitokie ryšininkai, visai kitoks vairavimas reikalingas ir taip toliau panašiai. Tai grubiai gal pasakysiu, jeigu Lietuvos kariuomenės specialiosioms pajėgoms reikalinga tik vairuotojai, sakykime, ten 200 ar tegu būna 300, nesvarbu, tai Ukrainai jau reikia 3000, 5000 vien vairuotojų. Tai ir automobiliai, kurios vairuoja, tai pirmiausia gauna, tie vadinami elitiniai padaliniai. Tai natūralu, čia tai, kremas. Tuos pačius australietiškus, kaip jie ten vadinasi, iš karinės. Ne, Marderį ginė. Nesvarbu. Taip. Visi žino taip. Tai va, tai vėlgi, tenai jau sunkusis kulkosvaidis, teisingai tas Browningas, su kurio jau reikia, aišku, dašakai irgi sunkusis, bet pats principas visai. Mastifai, ne? Okay. Mastifai, kelių rušių ten. Okay, gerai. Gerai. Ne, tai tie patys hameriai, visa kita, jie pirmiausia atidavinėjami tiem padaliniam, kurie skaitoma, kad gali suduoti stipriausią ir rimčiausią smūgį, arba... Tikslu. Jo, ta prasme, tai gerai, tai tu paminėjai, neduodama bet kam. Jėgerių tipo, miestų kautynių tipo, o tokie kaip mūsų aitvaras, atitikmo yra koks nors? Kaip aš įsivaizduoju, tai labai drasi giluminė žvalgyba. Tai čia dar reikėtų kalbėti apie jungtinės pajėgas. Aha. Iš tikrųjų, mano supratimu, tai pati... kaip čia pasakyti, sudėtingiausia, bet to pačiu įdomiausia ir pavojingiausia, nu visokiausiausia, tai yra taikinių ieškojimas ir atrinkimas. Ir tų pačių HIMARS užvedinėjimas ant vadinamų svarbių taikinių. Akis. Ar tai tu dirbtum dronais, bet tokiu atveju tie dronai yra jau, sakykime, toleigiai, ne tie jau komerciniai. Ir visa kita. Tai surasti tuos vadinamus high-value targetus, tai čia vienas iš jų darbų ir svarbiausių darbų. Kiek aš suprantu, Bayraktaro tipo dronai dabar truputį ilsisi, nes ir rusai jau sugebėjo jų apsiginti. Nu, jų ir nenaudojo tokios taktikos, kurie buvo efektingi kolonom daužyti. Jau seniai, ta prasme, bent jau aš ir iš ukrainiečių, pas kuriuos mes buvom paskutinį kartą, jau seniai nieko negirdėm apie Bayraktarus. Ne, kai. Nu, bet tai. Jie savo padarė jau tam etape. Taip. Bet yra kitas dalykas, ką daro lietuviai, kur, reiškia, tai kol kas nekalbėsiu, pasiliksim ateičiai čia, nes viskas tas dar yra procese. Gaudom žodžio, bus skolingas. Čia irgi viskas su lietuviškais dronais. Okay. Tai bet kol kas pakankamai šviežia informacija. Tai va taip. Tai, okay, ta viškis vienetas lietuvių. Jūs esat kiek ten, kokiu 14 km kelis nuo fronto ir jūs esat... Mes važiuojam tiesiai į padalinius. Tai tiesiog parako kvapas tau nesvetimas šiuo metu. Aplinkui. Okay. Bet jeigu jaučiam, kad jau prisišaudimas įvyko, pavadinkim taip, nu, kad
jau mato. Tai mes tiesiog keičiam vietą ten į kairį, į dešinę. Mm. Ir patys ukrainiečiai nesėdė vienoje vietoje. Mm. Neprisirišo. Gerai, o tavo atvejais, pavyzdžiui, tu esi buvęs Irake, tu esi karys su patirtim. O yra buvę atveju, kai ukrainietis užsiknysęs, pavargęs iš priekio grįžęs ir sako, iš to tai sigi, iš to tai mne tu zdiš. Aš jau geriau žinau. Tai čia jokios paslapties nėra. Pasakysiu, mums bebūnant tenai, kaip tie grįžo kariai po, kaip sakau, po tų trijų parų. Aha. Rotavosi atgal. Aha. Taip. Ir vienas karininkas, kuris, kaip pasakyt, jų karininkas. Taip. Kokio lygio? Kuris kapitonas. Mhm. Kopas vado pavaduotas, kuris su jais nėjo, pasakiu, nei kartu. Mhm. Maždaug sugalvojo nuvažiuot, sakykime, kariai grįžo, jis sako bataliono seržantui. Sako, aš nuvažiuosiu, su jais pasikalbėsiu, žinai, kaip jiems ten sekėsi, mm. kodėl jie turėjo užimti vieną pastatą, jo neužėmė kažkodėl, tai išsiaiškinsiu, okay. duosiu biškį velnių. Bataliono seržantas pasakė labai paprastai, sako, jie tai nušaus. Okay. Jeigu tu nuvažiuosi, pas juos jie tai nušaus. O kodėl jie pyksta ant jo, dėl to, kad jis sėdė už nugarį šiltai? Kareiviai aplamai, aš pasakysiu, nes tai skamba anarchija kariuomenėje. Pasakysiu taip, iš tos kuopos po trijų parų negrįžo 47 žmonės. Mhm. Tai, kurie buvo kažkieno draugai, sakykime, skyriaus, ten porininkai ir taip toliau, seni pažįstami. Taip, broliai, ginklo broliai. Ja, ir kai šviežiai grįžta kariai šlapi, purvini, pavargę, žinai, pamūšiu, tai viskas, ko jam reikia, pasakysiu, kas jie yra išsikrovusi baterija, kurią tiesiog reikia pakrauti. O paskui jau tu gali jau naudotis, ne, kaip telefoną. Ne. Yeah. Tai va, tai seržantas, kuris, reiškia, pats dalyvavo ir mūšis, aš kalbu apie ukrainietį, kuris sakė, nevažiuok. Jo, supratau, jo. Sako, nes aš žinau, sako, kaip dabar jie jaučiasi, sako, tu nežinai, nes tu nekartu nebuvai. Sako, aš tai žinau. Tai va, sako, jiem dabar reikia, sako, išsimiegot, sako, ir nuvažiuosi pas juos rytoj ant pietų. Ir tada galėsi pasikalbėti. Ir tai labai atsargiai. Tai aš šitaip. Žmonės būna pikti ant visko, ant savo vadų, ant draugų. Vėlgi, kaip aš su jais kalbėjau, sakau, tai kas atsitiko? Iš esmės, sako, visas planas, kurį mes gavom, arba, sakysim, žvalgybinė informacija, kad rusai yra šičia, tai iš tikrųjų rusų ten nebuvo. Sako, iki pastato mes nedavažiavom, nes mus apšaudė dar nedavažiavus, neatsimenu tiksliai kiek, maždaug pusę kilometrų nedavažiavus iki vietos. Nu, buvo pasakyta, kad iki čia galit saugiai varyti. Sako, pusę kilometrų dar nedavažiavus į vietos, pradėjo ėsti mus ptūrais, nu, valdomom raketom, tankais, minosvaidžiais, vienu žodžiu, visko ko įmanoma. Du ptūrai nepataikė į vieną iš BMP. Vienas ptūras pataikė į tepalų skyrių, užsidegė tas variklis, tai vairuotojas su degančiom kojom, kaip sako, sugebėjo dar nuvažiuoti apie 100 metrų. Mhm. Iki artimiausio pastato. Taip. Ir jie iššoko. Taip, ir jie iššoko. Tai jie pasako, taip lyg jos būtų išdavę savi. Nors taip nebuvo šiaip. Ne. Reikalas tame, kad jiem buvo duota žvalgybinė informacija, kuri buvo surinkta tuo metu. Bet kadangi viskas labai staigiai keičiasi, kaip sakau, kaip rusai tie papuolė nelaisvė, jie įsivaizdavo, kad jie užims tuščią pastatą, bet ukrainiečiai užimė pirmi. Kaip tie su benzinvežiu, jie įsivaizduoja, kad grįžta į savo kaimą, bet jau grįžo į ukrainiečių kaimą. Tai kare viskas labai greitai keičiasi. Ukrainiečių karys, tipiškas, mes su tavim iš sovietmečio esam, mes atsimenam sovietinį kareivį, tą be lyčikų ant pagonų, veidai daugmaž vienodį slavų požiūrių, nu, prasme. Šiandieną tu matai skirtumą veido išaiškoje, elgesį tarp rusų ir ukrainiečių? Arba ukrainiečio aš matau netgi skirtumą tarp to ukrainiečio, kuris buvo vasario mėnesį ir kuris yra dabar. Visai kitaip. Mąstymas visai kitoks. Pavyzdžiui, viena iš taisyklių ukrainiečio
Važiuojant į frontą, aš dabar nepasakysiu tiksliai, stovi dar policijos postai. Paskui yra jau kariniai, bet paskutinis policijos postas. Civilinės policijos. Taip, taip. Tai pavyzdžiui, jie užduoda tokį klausimą, ar turi draudžiamų daiktų. Tai man tai kilo iš karto toks klausimas, o koks čia draudžiamas daiktas gali būti jau, nu, ja. kai tu žinai, kad tu jau įvažiuoji, ja. Žinai, tą... Neurostus gyvenu. Alkoholis. Alkoholis, sakiau, jo. Ja. Draudžiamas priemonės. Taip, teisingai. Negali. Mhm. Į tą ruožą negali vežti tiesiog alkoholio. Tai va taip. Ir turbūt jis ten turi aukso kainą, nes žmonės yra žmonės. Aš įsitikinęs, kad pro kažkur kažkaip tai patenka, bet aš, jeigu kalbant, bet jeigu kalbant apie tokį mąstymą, nu, jau tas mąstymas, jis yra taip, kitoks. Taip, ai, tu tą turime, tai taip. Labai, labai gerai. Ja. Jų moralę, aš nebėjau, kad jį įvairi, ypač tų, kurie grįžta po 3 dienų, tai ten nusėdusi baterija, bet turint omeny, kad bendras fonas, yra hiperoptimistinis pastaruoju metu, gal truputį per greitį, bet ar kariai tą supranta, kad jie nenugalėtų Ukrainą jau kaip ir nelabai gali. Tas liktai jau, žinai, po mėnesio kito. Tarp Ukrainą, kaip mes dabar diskutuojam, ten taip. Pergalė viena ar kita, ten kaip pas jos tokios diskusijos nėra. Mhm. Jie turi laimėti. Ir viskas. Taip. Nu, tai čia yra... Kiekvienas karys turi tokį paprastą įsakymą. Be to, ką jie gauna atskirai užduočiai, kiekvieno kario tikslas yra padaryti kuo daugiau nuostolių rusams. Mhm. Tai va toks bendrasis Ukrainos kariuomenės įsakymas yra va toks. O paskui jau niuansai va, pagal vietovę, pagal konkrečią dieną, konkrečioje vietoje, ką padaryti. Gerai. Dabar kaip karvedys, kaip tu matai, Ukrainos aukščiausia vadovybė, ji yra lanksti tą prasme, kad jį nepasidavė pagundai pulti Hersono, tarsi žinodama, kad rusai atsitrauks po intensyvių uodų įkandimų, jeigu Haimarsas, aišku, yra uodas ten, tikrai ne uodas. Tu matai tą Ukrainos pajėgų šaltakrūviškumą, strateginį šaltumą, kaip kažkas išsireiškia labai teisingai? Aš pasakysiu taip. Ir kiek šitoje vietoje tu jauti iš NATO patarimo? Tai rusai jau vėlgi... kaip čia dabar teisingai viską sudėliot, kad būtų aišku. Iš esmės, aš labai džiaugiuosi, kad NATO, ne NATO, o Ukrainos kariuomenės vadovybė ir padalinių vadai įvairiausius sluoksnių iš tikrųjų naudojasi tais patarimais. NATO. Nesakome, čia geriau žinom. Jo, labai bet rusai patys sako, tai čia nieko keisto, sako, visuose kariniuose konfliktuose visą laiką dalyvavo ne pajėgos tokios kaip tiesiogiai, bet įvairūs kariniai patarėjai. Teisingai. Pavyzdžiui, mano teisė važiuoti tenai, aš esu atsargos karys. Pavyzdžiui, aš jeigu būčiau dabar aktyvios tarnybos karys, aš negalėčiau ten važiuoti. Pagal mūsų įstatymus. Taip, pagal nes aš NATO karys. Aš dabar esu atsargos karys. Viskas. Tai savo patirtį aš kam atiduodu, tai nu, aišku, šiuo atveju ukrainiečiam nerusam. Nenustepsiu, kad rusai randa turbūt ir kažkur per kažkaip, kad irgi maždaug... Šiaurės kuriečių kapitonas moko rusų batalioną. Grotestiškas vaizdas. Tai va, tai tokie dalykai. Tai aš esu tikras, kad NATO padeda netiesiogi, nu, kaip mes visi žinom, kad padeda. Tai va, ir taip pat su patarimais. Reikia tik tai pasidžiaugti, kad Ukrainos aukštoji vadovybė iš tikrųjų tariasi, klausosi ir bendromis pastangomis mato, kur, kaip pasakyti, kada palaukti ir... Strateginė šaltumas. Nepulti, kaip sakant, su vėliava iškelta. Čia yra geri nervai tiesiog, čia labai gerai. Dabar daugumos fokusavimas jis yra ant Bachmuto ir truputį žemiau, kur ten irgi karšta, bet truputį aukščiau ukrainiečiai į dieną po 40 ar 100 metrų padaro progreso. Dabar, jeigu pažiūrėti bendrą vaizdą, tai kas vyksta, sakykime, kaip visi sako, aršiausi mūšiai Bachmute, bet tikriausiai visi pastebė, kad kol, nesakau, kad visas rusų kariuomenės dėmesys Bachmute, jie gauna gerai skudurus kitose vietose. Stabiliai. Taip. Tai, aišku, tai jau praeitas etapas, bet patys Ukrainos, turiuomenį, aukštoji vadovybė neslėpė, kad jie 2 mėnesius reikia, kad mes toj pulsim Chersoną, per tą laiką paimi Charkovą. Taip.
Nu, ne Charkovas, iš į rytus nuo Charkovo. Taip, taip, taip. Taip. Šiaudau, ja. Taip. Rytus ir pietus, ja. Nes tokių masių arba tokius kiekius kaip 20-30 tūkstančių karių permetinyti, nu, reikalingas tam tikras reakcijos laikas. Ir kas gudresnis, kas greitesnis, kantresnis, tai visi tie dalykai susideda, o nu, vėlgi su Kyvu puolimo aš pasakysiu labai paprastai. Taip, aš tikiu, kad jie bandys antrą kartą paimt. Bet turint omenyje tavo pasakojimą apie Kyvą kaip nepaimamą tvirtovę, tai čia būtų... Taip, taip, bet kad jie patys suprastų, kad jie negali to Kyvą paimt, tai reikėtų Kremliaus visą tą, nežinau kaip juos vadint, Virhuška. Tuos veikėjus visus, ja. Atvežti tą Kyvą, supranti, ir ja. Sakyti, nu tai papasakokit, kaip jūs tai darysit. Ja. Ir tada, reikia padaryti kompiuterinį žaidimą Kyvas, kaip šitas Wolfensteinas. Tada rusai žaistų ir tu žinotam, ką jie daryti. Taip, nes... Gerai, dabar pastarojame tu, vėlgi išlindo tas, ir iš ukrainiečių aukščiausios vadovybės pusės yra tokia praslydo jų manimas, kad tie 200 tūkstančių naujųjų ar likusių nuo pirmostos čmobo, karių, kad jie labai tikėtina, kad tais link Kyvo. Čia suicide mission. Daug dievė, kad jie taip darytų, jūs ten tikrai išlūkštens greičiau negu tada prie Hostomino. Tai būtų... Aš tai skaitau, kad labai gerai. Na, tai taip pat. Ir kuo greičiau, tuo geriau. Gerai, Baltarusių faktorius. Kiek ukrainiečiai patys žiūri į Baltarusiją, turint omenyje, kad čia jie yra vakarų slavai ir rusėnai buvę, kiek jie jų nekenčia ir kiek jie džiaugiasi, kad yra tas Baltarusių batalionas ar jau pulkas? Ukrainai? Ja. Ir tuo pačiu, pa to jau perik, kiek tu pats tiki ir kiek yra pagrindo tikėtis, kad Baltarusija vis dėlto stos į karą, nes pastaruoju metu spekuliuojama daug. Šiaip tai, pasakysiu taip, jeigu Baltarusija stos į karą, tai vėlgi save apsiskelbęs prezidentu Lukašenka supranti, kad jam šakės. Netikiu, kad jis tai darytų savo norų. Yra vienas variantas, kaip tai padaryti. Jeigu Lukašenka vis dėlto pasirašytų, kad jie su Rusija kuria bendras jungtinės pajėgas, tai... Sąjunginės valstybės rėmas, kas būtų kaip ir beveik legitimu. Sekundėlė, bet visi labai puikiai žinom, kad jungtinių pajėgų vadas tuo metu būtų Rusas. Tikrai taip. Ir viskas. Ir jis tada jau darytų su Baltarusijos kariuomenė. Jau jam nereikėtų Lukašenkos klausti. Tiesiog būtų taip. Pavaldumas perduotas taip. Ir viskas. Tai toks dalykas yra įmatomas. Įmanomas per Lukašenkos durnumą. Užbėgsiu į priekį, nors žinau, kad yra patronas vienas klausia, kaip tavo manimo tikimybė ir jeigu tai vyktų, koks efektyvumas būtų, jeigu staiga, tarkim, 10, čia beveik cituoju, 10 tūkstančių iš atminties ten Baltarusijos armijos karių ir karininkų, staiga nuspręstų, kad jie stoja į Vagnerio grupuotę. Čia ir dabar stoja. Bet aš jis kalba apie tokį, klausantys apie tokį masinį reiškinį, kuris būtų aiškiai sankcionuotas aukščiausios Baltarusijos vadovybės. Mes čia ne prie ko, čia mūsų savanoriai. O kaip tu dabar? Išeina iš kariuomenės formaliai ir patenka į Vagnerį. Kiek čia yra tikimybės? Ir koks būtų efektas? Tai čia aš nematau, kodėl taip negalėtų būti. Ta prasme, ar poryt. Ir šiaip tai dėl to masiškumo jokio skirtumo. Ukrainiečiam ar ten tūkstantis tų Baltarusių. Sakykim, stotų, prisijungtų prie Rusijos ginkluotojų pajėgų, ir nes čia netame reikalas, iš tikrųjų. Kita vertus, dabar Baltarusijos pasienis, Ukrainos Baltarusijos pasienis, tai ten yra... Aš neįsivaizduoju, kaip Baltarusiai turėtų užpulti Ukrainą. Ne, čia nebent labai daug pervitino, prilupti tablečių ir dar... Nu, bet tai kur nuės? Nu, iki pirmos pozicijos turbūt. Iki pirmos šaudyklos. No. Kur tapsi tiesiog bėgiojančių palauką taikiniu. Ja. Kaip buvo pas ukrainiečius, kai paskutinis polantysis buvo nušautas tiesiog 5 metrai nuo sunkio kulkos vaidžių vamžių. Nu, tai antro pasaulinio karo taktika, žinai, kai Žukovas varė ten. Kita vertus tai, kad jie dabar jau išduoda čmobiką musino karabinus. Tai, nu, čia rimtai.
Nu. Nu, žinai, tai nėra toks jau blogas ginklas. Ne, tai ginklas nėra blogas, bet tai klausimas tada, tai o kur tie tada šio laikiški apskelbti, kiek jie ten prisireklamavo, net analogas jų puikiai visi ginklai. Kur ta naujoji ginkluotė? Mm. Nu, nu, jos nėra, žinai, iš tikrųjų tai... Gerai, tai nuo ko pradėjau tą klausimą, kaip ukrainiečiai žiūri į Baltarusius, turint omeny, kad Baltarusiai ten kariavo ir už Ukrainą? Kalinavo. Iš tikrųjų, Baltarusiai, kurie kariavo Ukrainai, tai visų pirma, patys Kalinovskio pulko kariai, jie... Čia jau pulkas techniškai, ne, yra? Jie pradėjo nuo batalioną dabar jau? Vėlgi, kaip mes skaičiuotumėm pulką, jeigu mes skaičiuotumėm taip, kaip jį suprantam rusiškai, doktriniškai, tai pulkas susideda iš... žiūrint kokios paskirties, bet jeigu pėsingų, tai būtų 4 ar 5 batalionų. Okay. Ir jis turėtų susidaryti... Jį turėtų sudaryti tarp 1,5–3 tūkstančių karių. Mm-hmm. Tai ten tikrai tiek nėra ir ten yra du... Bet čia šiais laikais tai tiesiog brigadai yra? Virš tūkstančių. Okay. Mm. Šiaip tai, vėlgi, suskaičiuoti, kiek yra ten tų gruzinų, baltarusių ir visa kita, nes jie nėra visi vienoje vietoje. Mm-hmm. Tai, bet patys Kalinovskio pulko kariai, jie visi turi labai daug ryšių, nu, kaip tiesiog kaip žmonės. Mm-hmm. Ir jie supranta, kad Putinas iš tikrųjų yra tas Lukašenko saugumo garantas. Mm-hmm. Ir Putinui pralaimėjus karą Rusijoje, Ukrainoje, arba Baltarusijai pačiai įsivėlus į karą su Ukraina, jie turės pilną teisę grįžti ir padaryti ginkluotą perversmą pačioje Baltarusijoje. Mhm. Tai taip. Priminsiu, kad Lukašenkos viso to karo iš tikrųjų nepalaiko nei vidaus reikalų, reiškia pulkai, mhm. pavadinkim taip. Nei policija, nei kiti. Nei visuomenė. Nei visuomenė. Ir Lukašenkos tas, sakykim, jeigu jis nuspręstų savo kariuomenę ir nu, savo žmonės siūsti į Ukrainą, jis... Atrodytų keistai. Jisai aš manau, kad būtų proga daugeliui Baltarusių pabandyti dar kartą jį išspirti iš kėdės. Mhm. Tas Kalinauskio pulkas, jis auga ar jis mažėja? Čia labai auga. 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 Šia yra labai gerai. Auga, jie prieš... Gal yra, turbūt yra, bet gal tu žinai, ką nors apie tai daugiau, kokie nors koridoriai, kuriais jie tiesiog ateina iš Baltarusijos į Ukrainą, koridoriai, aš turiu menį, įvairią formą. Čia jokios paslapties nėra, tai jie važiuoja tiesiog kaip žmonės ir tu jų neprafiltruosi. Kas ten daugiausia buvo kariškiai, bet nebūtinai, ne? Nebūtinai, uh-huh. Nebūtinai, nes jiem reikia visko ir jie apmokymus eina, mes su jais kalbėjom prieš maždaug, aš dabar bandau prisiminti, kelintas tai buvo karo mėno, trečias, man atrodo, ar antras, trečias, greičiausiai. Kai jie kreipėsi į mus, nes mes jav ar jau poligonę mokinom ukrainiečius, tipo, ar galėtų mūsų, reiškia, hebra, kurie atvaro iš Baltarusijos, irgi treniruoti Ukrainos poligonuose. Mhm. Tai ten buvo kaip ir prasidėjusios derybos irgi su poligonų vadovybė, ar Baltarusiai ten galėtų atvaryti visą. Bet tada prasidėjo jau tas intensyvesni mūšiai ir visas tas baigėsi. Mhm. Ir gavosi taip, kad ai, vėl neop, apsimokinsim patys. Mhm. Turiu menį Baltarusiją. Ukrainoje. Tai, uh-huh. tai toks labai dalykas, o sakau, pulkas jis su tą mintim, kad beje įdomu, kad tie žmonės jie nepripažįsta ne tik Lukašenkos, bet ir Cikanovskijos. Tai aš jos ateity matau kaip iš tikrųjų partija. Jie nepripažįsta Cichanovskos greičiausia dėl to, kad jį ten turėjo prorusiškų sentimentų, čia jį ar jos aplinka yra sakiusi, kad... Pasakiu, jie įsitikinę, kad... Kreipsimės į Putiną, kad jis mums taip, padės. Ja. Taip. Na taip, prisiplepėjo babelį, bet kita vertus gal nelaviravo. Na, aš jos čia tikrai negeno, aš manau, kad jis yra ypatingai silpna. Bet čia, taip yra su tais baltarusiais, kurie aš priminsiu, kad yra ir rusų, laisvoji Rusija.
padalinys, kuris kariauja, rusai kariaujantis prieš rusus. Sakyčiau, vlasovcai, bet tai būtų nesąžinga. Čia jie galėtų sakyti. Aš manau, kad Kalinovskio pulkas irgi dar viena iš priežasčių, kaip jisai susikūrė, jie tiesiog moka tą duoklę arba plauna tą gėdą, kurią sukėlė Baltarusė pati. Baltarusė ir taip dalyvauja kare. Netiesiogiai, ne su savo kariuomenė, kaip pasakyti, netiesiogiai su savo kariuomenė. Tik tai nėra įrodyta, kad Baltarusių kariuomenės karys, kaip Baltarusios kariuomenės karys, yra peržengę sieną. Taip. Tačiau viduje Baltarusios kas vyksta? Vyksta bendros pratybos, Baltarusių kariai remontuoja rusų techniką, plauna pamuštuose technikose remontuojant rusų, reiškia, lavonų kraują ir šūdus. Supranti, išsitaškiusius BMP-škiai ar ten tankė ir taip toliau. Tai Baltarusiai ir taip įvairiausiais būdais padeda Rusijai kare. Jau, kaip ir mes. Tie patys aerodromai, raketus. Ne, jie galų galia duoda teritoriją, tai yra šiuo atveju teisiškai žiūrint esminis momentas. Taip. Suteikia teritoriją ir viskas. Taip. Gerai, tai dabar labai įdomus klausimas, kaip ten su to lietuvių legionu? Ar tai legenda, ką tu gali patai išsiplėsti? Lietuvių legionas. Lietuvių legionas tai yra... Norėtųsi, kad jūs būtų, žinai. Pasakysiu taip, tai visų pirma, legionas skamba labai garsiai ir labai... Įpareigojančiai, taip. Dėl kiekio tikslaus aš nepasakysiu, dėl įvairių priežasčių aš nenoriu čia nei apsimeluoti, nei jų išaukštinti, nei pažeminti. Tai va, bet taip tokia grupė žmonių yra. Kaip vienetas, junginys? Taip. Lietuvių vadovavimų? Taip. Tai buvę kariai greičiausiai, nes... Taip, bet ten yra ne tik lietuviai, bet yra, bent yra keletas ir kitų šalių, tai aš kiek žinau. Kita vertus, galbūt tikslinga būtų paminėti, kad jie yra prisišlėję prie Kalinovskio pulko. Kas skamba tai, nelabai tai maloniai. Tas toks jų atskirumas kažkoks yra labai toks abejotinas, iš tikrųjų. Tas skamba labai... Arba, sakykime, tai nėra autonominis padalinys. Tai bus būna ne autonominis, bet šlietis prie tų, kurie tam pulke, ten garantuoju, kad didesnė dalis mano, kad Vilnius yra jų. Tai čia dabar dar vienas dalykas dėl tų visų pulkų ir darinių. Mes puikiai suprantam, netgi ukrainiečiai negali dėl savo karių 100% garantuoti, kad toj pačioj dabartiniai kariuomeniai, teisingai, nėra prorusiškai mąstančių. Arba kaip minimum antieuropietiškai arba anti-NATO, sakykime, galva taip. Nebūtinai už rusus, bet tai nereiškia, kad ir mus palaiko. Kad Ukrainos kariuomenėje yra daug pykstančių karių, kad NATO per mažai, sakykime, duoda ginkluotis. Tai faktas. Taip. Faktas, bet... Nes tai tiesa. Taip, nes tai tiesa. Ir aš... Šiaip tai priežasis, aš žinau, kodėl neduodama jiem tiek, kiek jie norėtų. Sakykiai, gerai. Čia sekundėlę. Gerai. Tai va, bet reikalas tame, kad... Mikrofonas. Jo. Reikalas tame, kad atiduodami modernę, sakykime, gal duosiu tiesiog, kad visiems būtų aišku Afganistano pavyzdį. NATO pajėgos įvairių šalių. Amerikiečių, lietuvių, visą kitą, išvažiuodami visas bazės, labai daug ginkluotės, technikos, radijos tačių, viską paliko Ana, Afganistano nacionaliniai armijai. Mes visi labai puikiai žinom, kiek laiko praėjo, kol be jokių mūšių, be nieko, Ana tiesiog atidavė viską Talibanui. Čia stigma baisi. Ir tai yra labai šviežia. Taip. Tai yra labai šviežia. Mes puikiai prisimenam, kai buvo, kiek ten, 3 ar 6 dienų Gruzijos karas, teisingai? 3 dienų. Kiek vakarietiškos technikos, vėlgi radijos točių, kurios yra koduojamos ir taip toliau, ginkluotės ir visa kita pateko į rusų rankas. Tai čia yra toks dalykas, kad realiai, kai tu kare duodi moderniausią ginkluotę, kad ir savo draugui, tu iš karto darai prielaidą, kad dalis jos atiteks priešininkui. Ja, bet čia ukrainiečiai jau
įrodė ne kartą ir ne du, kad čia yra visiškai kitoks atvejis. Mesgi tą puikiai žinom ir matom. Taip, bet, ir vėlgi, bet reikia įrodinėti dabar jau. Ir plius inercija, jo. Taip, todėl kitas dalykas yra apmokymo klausimas. Mhm. Iš tikrųjų. Buvo legione, kai buvo užsieniečių legionas, maždaug prieš 4 mėnesius, kai mes turėjom praeitą laidą, užsieniečių legionas yra paskelbęs tokią dalyką, reiškia buvusių NATO karių rinkimą, ir, bet būtent tų, kurie yra naikintuvų pilotai ir aptarnaujantis personalas. Mhm. Su ta mintim, kad nereikės apmokinėti nu, apmokinti ukrainiečių, reiškia, naudotis F-16 ja. ir kita ginkluotė. Bet kai buvo nuspręsta, kad kol kas, ai, dar palaukim. Mhm. Tai visas tas dalykas, nu, bet, o pilotą parengti mes patys žinom, kiek užtrunka. Čia yra aukščiausios kategorijos. Tai karys. Vienas iš atsakymų. Su kodėl... pagarba kitom rušim. Taip. Tie dalykai, ten marderiai, leopardų davimas yra paprastesnis dalykas. Visas. Ir jis jau yra faktas, tai įvyks, ne? Sprendimas toks priimtas. Gerai, sprendimas lyg ir priimtas dėl Reaperio ir Grey Eagle davimo, kas irgi yra game changeris. Pažiūrėsim. Okay. Bet taip turėtų būti. Tai tas, iš tikrųjų, tos ginkluotės ateimas, vat, kaip iš tikrųjų yra žiūrima, kaip tu naudojasi, teisingai. Aha, davim šitą dalyką. Taip, puikiai įsisavino, gerai veikia, gerai dirba. Haimarsos saugo, nepraranda, aš varo, kaip turi būti. Taip ir eina. Tos pačios, vėlgi, 10 karo mėnesių praėjo, teisingai. Ja. Tai jie padarė tokį progresą per tą... bet vis dar išlenda tokie, kaip aš sakau, vat, vienas iš dalykų, kurie man nepatinka, tai kai būna postai, kad Ukrainos keitės virš NATO. Mhm. Ukraina gina NATO. Nu, realiai pasakysiu taip, nu tai... Truputį per anksti taip kalbėti, ne? Ne, iš tikrųjų, jeigu niekas nieko nebūtų davę, mhm. Kokia situacija būtų dabar, teisingai? Partizaninis karas. Tai jau seniai. Geriausia atveju. Jau seniai. Jau kaip antram pasauliniam kare, ten užimtuose teritorijose patruliuotų rusų kareiviai. Ir tikrintų, ar visi išjungi šviesą 8 valandą vakaro. Mm. Greičiausiai. Tu yra tekę sutikti, kad nors rusų belaisi betarpiškai pakalbėti? Ne, neteko kalbėti. Norėtum? Mes čia studijoje turim su Audriu vieną rusį laiką. Pakalbėti? Taip. Tau gynai žmogiškai būtų įdomu tiesiog. Taip. Mes gi matėm. Aš pasakysiu taip, aš prasilenkiu vieną parą. Taip. Kai aš atvažiuoju, jie buvo išvežti. Nu, jau priduoti tą surinkimo punktą. Tu žinai, kad čia pas mus Lietuvoje vyksta pastaruoju metu. Čia doždį iš Latvijos išvarė, dabar žmonės dvi stovyklas. Aš girdėjau, kad, bet nelabai, ta prasme, neįsigilinęs visiškai, dėl ko... Gerai, mes nesiplėskim į kitus dalykus. Taip, mes pereikim dabar prie klausimų, labai geri klausimai, labai ačiū visiems. Tai aš pasistengsiu juos, kad nesikartotų. Gerai, tai konkrečiai ir taip neįsiplėsim per daug, nes jau žiauriai daug, kas yra gerai. Andrius Kalesnikas. Kaip ir kuo skiriasi ukrainiečių kariai paruošti Ukrainoje ir Britanijoje ar kitoje NATO šalyje? Savo požiūriu. Savo požiūriu ir jie naudojami, kad jau tos naujosios taktikos perdavimui savo kolegom ir jie nėra, sakykim, kad taip ten mokymo metu jis, sakykim, grupės, kai buvo sudarytos pėstininkų skyrius, visą kitą, jis atlikinėjo gal kulkosvininkų vaidmenį, kitas ten granatsvininkų, visą kitą, bet jie grįžę tampa arba vadais, arba jau instruktoriais kitų žmonių, nes kartu iš ten eina ir ginkluoti. Ne tik iš ten, bet iš visur. Okay. Paulius Dzikas, ar reikia Lietuvai pasienio fortifikacijos įdarbinant ir sukuriant kaip gamtinės, taip ir dirbtinės kliūtis? Ir Marius papildo klausimą, kodėl pasienio fortifikacijos ir gynybiniai renginiai yra tabu Lietuvos politikams ir kariškiams? Aš į šitą klausimą atsakysiu taip, kad tai buvo karys, aš galiu pasakyti, kad mes tikrai nežinom visko, kas vyksta ir esu tikras, kad jau dabar yra suskaičiuotos visos perlaidos, turiu omeny pasienio ruožuose. Mm.
Perlaidus turminiai... Per kelius, aha. Taip, perlaidus per kelius, suskaičiuoti tiltai, apskaičiuoti sprogmenų svoriai, viskas sunumeruota ir taip toliau panašiai. Tai, tai, kad Lietuvos kariuomenė, krašto apsaugos ministerija, tai to neskelbė, tai nereiškia, kad tai nevyksta. Puikiai. Valentinas, pramokote ukrainų kalbą? Ukrainus taip ir parašė. Suprantu, ką kalba, bet dar kartais sunku pasakyti. Juška, žinai, kas yra? Juška? Mhm. Tas daiktas ištraukiamas. Ne, ukrainiečių kalba tai reiškia padažas. Nu, tarp, pavyzdžiui, kepiblina ir ten sviesto tas ištirpusio karšto sviesto tas padažas yra juška. Ne, nežinau. Aš ukrainietės sūnus, aš tą žinau, mano močiutė sakydavo juška. Taip, Paulius Tančiauskas, karo eigos prognozė. Kad ir kalbėjom tarsi bendrais bruožas, bet jeigu taip trumpai drūtai. Tavo patinės, Ukraina atsiema visas savo vadinamas teritorijas, tai iki buvusių... 91 metų. Taip. Ir tada iškyla didelė problema, kaip juos sustabdyti nuo tolesnio puolimo veržimus į Rusiją. Aha. Taip. Vitka klausia, ar ruošiami ukrainiečiai mūšiams žiemos sąlygomis? Kokia situacija su žieminė ekipuotė? Treniruotės vyksta nuolatos, centralizuotas tiekimas yra problematiškas dėl kaip sakau, reikia suprasti, kokia našta yra Ukrainos kariuomenės logistikos valdybai. Mm-hmm. Tiesiog neįmanoma visur ir visiems viską duoti. Yra prioritetai, kita vertus pasiruošti, ruošti. Tikiuosi, kad mūsų kariuomenė ir mūsų visi žmonės mokinasi iš to, iš kas nori mokintis, aišku, iš tų dalykų, kad bet karo metu, tu tiesiog negali padaryti tai, ką gali padaryti taikos metu. Didelė kaita tiek personalo ir visa kita, aš pasakysiu taip, kad kai aš buvau Bachmute į sunkvežimį, tiesiog į pikapą krovė šarvinės lemenės, kurios yra sušaudytas, nu, žuvusių karių, žuvusių ir sužeistų karių. Suvarpytos, okei. Okay. Taip, su labai paprastu tikslu. Nu, nes aš buvau toks nagalas, sakau, davai man vieną, žinai, aš turėsiu kaip pavyzdį. Sakau, mes negalim, nes visos šarvinės lemenės, jos yra kraunamos ir jos važiuoja į analizės centrą. Balistinės analizės? Aš kokios negaliu pasakyti, bet gerai. Aš įsivaizduoju, kad ten yra kur važiuoja ir paimti ginklai ir taip toliau panašiai, yra toks galų gale visa dokumentacija, ne, ten yra baisulinis procesas tų pačių belaisvių paėmimų. Dokumentai renkami, ginklai renkami, kažkokie nematyti, sprogdikliai ir viskas siunčiama į tirti. Taip. Ok, bet grįžtant vis dėlto žiemos aspektas, nu aš tikiuosi, jie turi. Ne, ta prasme, tų apkasų žvakių nereikėtų, jeigu kariuomenė sugebėtų viską tai aprūpinti, bet mes, sakau, turim suprasti mastelį, kad dabar Ukrainos infrastruktūra elektros nėra. Taip. Pasakysiu. Jeigu didelis miestas, Dnipras, kuriame mes sustojom nakvynės, pravažiavę, neatsimenu kiek kilometrų, nes tiesiog jau visi buvo pavargę ir jau buvo vėlu, šviesa atsirado gal 2 valandom ir vėl dingo elektra. Tai visi aprūpinimai, kompiuteriai, tai yra tiesiog neįmanoma, aš pasakysiu, tiesiog neįmanoma, kai tu esi kare, pasiruošti kitam etapui. Kažkiek, taip, kažkiek tu kažką gali padaryti, bet ne, jie tam nepasiruošia, tam ir reikalingos tarptautinės organizacijos, todėl ir... Todėl nestabdomai. Todėl Ukrainos kariuomenė tiesiog kreipiasi ir į kitas NATO šalis, aš žinau, kad Lietuvos kariuomenė siuntė šiltus rūbus, mes vežėm daug šimtų termų rūbų Ukrainos kariuomenė ir visą kitą. Diana klausia, ar daug kariaujančių merginų moterų yra Ukrainoje? Pagal Ukrainos kariuomenės duomenės yra virš 50 tūkstančių, arba sakykime, sukasi aplink tą skaičių. Iš to, ką aš mačiau, tai kovinėse, sakykime, šturmo arba kovinėse vienose neteko matyti, kad būtų ten ar BMP vairuotas, ar ten pėstininkas. Bet medikai, logistikoje labai daug. Okay.
Nerius, ar jau susitaikėjai su ilgamečiu kolega Mauricu? Nes konfliktas atrodo buvo lygioje vietoje ir nelaiku. Aš atsiprašau, čia žmogus klausė. Supratau. Tai jeigu svetimų daiktų pasisavinimas yra lygi vieta, nu, tai tegu būna lygi vieta, bet kaip mes su juo nebent, nu, ta prasme, ja. Bendrų karinių reikalų neturėjom ir neturim. Čia ne Žygimantas Mauricas, jeigu ką. Mantas Rimkevičius, kokius realius karo pabaigos scenarius matote? O ne ten eisim iki galo? Matote, mes jau tą aptarėm, ne? Taip, Ukraina atsiema savo žemės ir bus problematiška iš tikrųjų. Kaip, taip, nes tai... O tai būtų pražutinga, mano galva, nes tada bus stavai strana agromnaja. Dabar Ukrainos kariuomenė nėra ta kariuomenė, kuri buvo iki karo. Bebe. Ten labai daug sukviesta žmonių, kurie turi savo, kaip čia pasakyti, vizijas. Aha. Žmonės prarado daug giminių. Taip. Tai čia dar bus su to reikalu. Darius, kokios žinios apie vokiškus katinukus? Ar ukrainiečių tankistai jau atlieka mokymus Vokietijoje? Čia aiškiai apie leopardus. Kiek girdėjau, kad dalis jau yra apmokinta dabar, nes apie tai šneka jau ėjo prieš kokius 3 mėnesius. O kad jau apie tai prakalbam, kada tavo manimų raižys dangų F-15-16, gal net 35? Nu, rusam buvo duota laiko iki naujų metų išvesti aplamai savo kariuomenį iš Ukrainos. Mhm. Tai pažiūrėsim. Praeitą kartą, kai kalbėjom, tu labai aistringai minėjai A-10, kad labiausiai norėtų matyti. Mano mylimiausias. Aš labai irgi mėgstu. Gerai. Nerijus, ar pritartumėt sofos ekspertams, kad Lietuvos kariuomenėje reikia plaukiančios šarvuotos technikos? Ar tai visiškai nepasiteisinęs konceptas Ukrainoje? Dėl sofos ekspertų. Iš tikrųjų, labai dažnai sofos ekspertai tai yra tiesiog vertėjai. Mhm. Pasakysiu, kad šiais laikais būti, sakykim, tais, arba tai, ką aš matau, kai išeina kažkas kažką pakomentuoti, nebuvęs Ukrainai. Ir jeigu tu paimi ar ukrainietiško kokio nors kanalo, ar ten brito, ar bet kokį, ir tiesiog iš anglų arba rusų kalbos išverti į lietuvių kalbą, tai tu nesi ekspertas, tu tiesiog esi vertėjas. Dėl plaukimo, reiškia, dėl karinės technikos plaukiančios, aš nematau iš tikrųjų Lietuvoje, kur plaukiat. Su ta karinė technika nebent kažkas žino, kur su reikėtų plaukiat. Tai aš pasakysiu, daug efektyviau būtų padaliniams baigti, sakykim, kišti savo kuprines ir uniformas į kažkokius plastikinius maišus, o tiesiog padaliniams duoti kėdą dugnes pripučiamas valtis, kuri paruošima per kelias mintes, su kuria tu gali gyvent pirmin atgal be jokio garso tiek dieną, tiek naktį sukrenti ir ekipuoti, ir sužeistus, ir karius. Arba elektriniai motorai. Aha, okay. Nereikia. Okay. Tai vieną pusę nuvarėjai, užsikabinai karabiną. Kas ir... plačiausia Nemunas, tai ten jokingas plotis yra. Tai va, tokia Dnepro, tai ties Nemunu viskas ir baigėsi. No. Iš tikrųjų, kad pervažiuotų bokserės šventoje, tai net nereikia nei tilto, nei tų... Pantono. Paimėjai tiesiog ir pervažiuojai. Okay. Arba Dubysų. Povilas, pirmas klausimas. Ar jau yra pakankamos gamtinės sąlygos dėl įšalo lengviau judėti sunkia ginkluotei, tankams ir panašiai, į taip, kaip tai gali pakeisti karo lauką greitų laiko? Ne, nėra. Nuo kelio neįmanoma. Įmanoma nuvažiuoti ir užklimti, iš tikrųjų. Įšalo nėra, kitaip sakant, tankui tinkamo. Kol kas dar nėra, bet tai čia... Čia laikų klausimas? Aš pasakysiu gal labai paprastai, netgi jeigu jis rusam nepadės. Nes ukrainiečiai tai jau žino ir viskas jau paruošta. Toliau Paulius Povilas, jis prašau klausia, kaip išalus žemė gali paveikti galimybę kariams pasislėpti nuo artilerijos? Ar artilerija dėl to tampa dar labiau veiksminga? Ačiū. Išalas kariam tik apsunkina pozicijų įsirengimą. Nes reikia gerai dirbti su kirka, visa kita, o artilerijai tai visiškai tas pats, arba netgi dar geriau, nes sušalusios žemės gabalai tampa antriniam skeveldrom ir žalojimo poveikis yra didesnis. Paulius, ar Ukrainos frontą jau pasiekė Didžiojoje Britanijoje paruošti kariai? Taip pat ar yra tokių daug karininkų, kurie karo metu nuo vasario 24-osios buvo mokomis į vakaruose ir šiuo metu veikia Ukrainos frontą? Tai pirmą dalį mes kaip ir aptarėm, bet antrą... Taip yra, reiškia, apmokinti, kurie kariauja, taip.
Okay. Ir man tas dinapas. Kodėl Lietuva neapsiima treniruoti Ukrainos karių, kaip tai daro UK, ar vis dėl to tai daroma bet tyliai? Lietuvos kariuomenė treniruoja Ukrainos karius ir atskirai, ir netgi va, ten, kur treniravo Jungtinėje karalystėje, ten buvo lietuvių grupė, kurie padėjo Britams juos treniruoti. Okay. Andrius, ar daug lietuvių kariauja iš Ukrainą, iš kurių šalių daugiausia savanorių karių, ar Baltarusių labai daug? Šitą tikrai aptarėm, pridursi ką nors, jeigu nori. Dėl skaičių, kiek kurios šalies karių vėlgi kariauja, tai šito nežino niekas, nei ambasados, nei niekas. Nes jie yra išsibarstę įvairiai, tai čia skaičių aš tikrai nepasakysiu. Palikim šitą ateities karo prašytojams. Ir po karo niekas tiksliai nepasakys. Okay. Nu, tada palauksim memuarų iš jų pačių. Edvinas, kaip vertinate Ukrainos kariuomenės vado pranešimą, kad rusai su rezervistais vėl bandys pulti Kijevą? Šitą mes aptarėm. Taip. Tomas, soc tinkluose, kiek matau, ukrainiečių vis dar retai yra nenaudojamas žieminis kamufliažas. Suprantu, kad ne visur yra sniego, turbūt reiktų sakyti arktinis, ne, jeigu visai tiksliai. Yra sniego ir video ne patys naujausiai gali būti. Ar tiesiog netikslinga tokiam trupam laikui dažyti techniką ir naudoti tinklus visokius baltus, ar tiesiog mažas to efektyvumas, į kurį neverta koncentruotis. Ir kaip okupantams su kamufliažu, nes jiems aprūpinimo, manau, dar blogiau bendrai, kaip žiemai pasiruošusi Ukrainos kariuomenė Tomai, prašiau trumpiau rašyti ateity, žinok. Tai kiek laiko užtruko, kol perskaičiu. Aš labai trumpai sakysiu. Sniego dar yra per mažai, kad technika, sakykim, kažkaip tai ten darytų iš žalios zebrų arba panašiai. Tinklus jau turi, mes vežėm ukrainiečiams 30 su viršum tinklų. Uh-huh. Nes tiesiog mes fiziškai daugiau pavežti negalėjom, turėminį. Ir taip, ir jie juos turi, ruošiasi, ir kai bus sniegas, tikrai ir technika, ir viskas bus slepiama po tinklais. Ta prasme, ta vadinama karinė maskuotė bus naudojama. Tikrai bus naudojama. Arūnas, kaip vyksta belaisvių apsikeitimas? Ar galite įvardyti vietovę, ar tai pasienis, ar panašiai? Ne, pats nedalyvau, nespekuliuosiu, nenoriu nei meluoti, nei ką, nei neįsivaizduoju. Paprastai, mano supratimu, tai yra tiesiog, yra, neatsimenu, kaip vadinasi kanalas, grįž gyvas, jeigu neklystu. Pavirnys žuvimą. Kažkaip panašiai. Ja, taip. Ir yra oficialus Ukrainos gynybos štabo duotas telefono numeris, kuriuo... Aš įsivaizduoju taip, abi dvi pusės susitarė, jiem abiem tinkamai vietoje. Man priminė klausimas, ir ar tu matėjai, čia buvo neseniai, rusų propagandistai netyčia paleido į eterį rusų kareivį, kuris buvo iškeistas, buvęs Ukrainos nelaisvėje ir tą po to jie ištrynė, nes jis per daug gerai kalbėjo. Tai jis papasakojo, kad... Jos nuvežė kažkur prie Lvovo, po to, kai paėmė į nelaisę. Ir ten buvo karo, belaisvių stovykla, kur buvo tvarka kaip kariuomenė, 6 padjomas, 8 atbojus, ar 10. Ir su jais elgėsi gerai, bet nusižengusiems liepdavo daryti atsispaudimus ir panašiai. Ir juos išmokė Ukrainos himno, išmokė dainos apie Banderą. Tai čia vien tik geri dalykai. Taip, ir kas jam labiausiai patiko, kad išmokė kažkokios Sofijos Rotaro dainos, kuri šiaip yra Moldavė. Ir sako, nu vat, tas patiko. Tai čia labai, labai viskas tvarkingai. Ir tada jisai pradėjo, ten jį patom atrodo nutraukė, tada jis pradėjo aiškinti, pasakot, kad nu, kad labai daug užsieniečių ten buvo, sako anglai, kanadiečiai, sako, ir jie mus ten vis klausinėjo ir mums aiškino mūsų teisės. Ir ten maždaug, ir sako, ten visi online viskas vyksta, tas dalykas. Ir žodžiu, jis išplepėjo, kad ten viskas gerai su jis buvo ir tas įrašas, kiek žinau, dingęs. Per daug gerai. Sakai. Sakai. Gerai. Taip, jūsų nuomonė, Davidas, jūsų nuomonė, kiek procentų ukrainiečių karių dabar suprato, sudaro tie, kurie, kas kovojo nuo pat pradžių vasario kovo mėnesiais? Iš to tų padalinių, kurie dalyvavo arba dalyvauja tiesioginiuose veiksmuose, tai gal 60%. Nemažai. Arnas, pirmas, ar jau pasiektas tas lygis, kai kiekvienas kariuomenės padalinys turi vakarų atsiųstos ginkluotės? Taip. Antras, ką papasakotumėt apie baimę mūšio lauke, ar su patirtim jį sumažėja, kaip su ją susidoroja šviežiai atsiųsti kariai? Baimė nesumažėja, jeigu bėda, šiaip tai geras klausimas.
Šiaip tai... Su kiekviena diena arba su kiekvienu kartu tiesiog žmogus išmoksta su ją tvarkytis arba ne. Gal va taip reikia sakyti. Na, bėda būna su tai žmonėm, kurie pradeda galvoti, kad, kaip čia pasakyti, aš jau čia profas, sakykim taip, ai čia buvo 3 kartai, visa kita, čia viskas vėl bus gerai, ar ta, sakykim, per daug drąsos, arba gal reikėtų sakyti, baimės praradimas šitas dalykas. Baimė yra normalus jausmas. Tuo metu, kai kariai kariauja ir kai viskas vyksta, nėra kada bijoti, nes tu turi galvoti apie kaip išvengti ten artilerinio apšaudimo, kur mano draugas, kur mano ginklas, ginklai kišau netyčiai sniegą ar į purvą, arba turiu saugot, kad neįkiščiau. Vat, tokie dalykai vyksta. O visos baimės ateina po to. Po to, tik tai vat, reikia iš to paimti, kaip pasakyti, pasinaudo tuo, kad aha, ką padariau blogai ir ką kitą kartą reikėtų padaryti geriau. O taip. Supratau, gerai. Lukas, tai kur žadėti atakos lėktuvai, naikintuvai Ukrainai? Mes tą temą palėtėm, aš Lukui leidus perfrazuosiu klausimą, aš kiek kitaip. Ar sklando ore optimistinės nuotaikos iš nugirdimų, kad jau tuoj mano ten žmonos brolis pilotas jau apmokytas skraidyti F-16? Aš pasakysiu taip, kad Ukrainos dangoje nemačiau F-16 yra 10, kol kas. Taip. Bet ne vieną kartą mačiau sraigtasparnius, kuriu pasakysiu, pats būdamas kariškiu negalėčiau pasakyti, koks tai modelis. Nes mačiau per trumpai. Atakos ar transporto? Atakos. Ok. Nes aš irgi įsivaizduoju, kad ten skraidu tik tai M8 ir... Gerai. Vytautas, kiek svarbi yra savanoriškų organizacijų, tokių kaip Gyvačių sala pagalba? Ar tik lašas jūroje, ar realiai jėgas stumenti Ukrainą link pergalės? Pastaba, nepriklausomai nuo atsakymo, mano rėmimas nesumažės. Ačiū, ačiū, Vytautai. Dėl to lašo jūroje, ar ten ar 2 ar 3 lašai jūroje, nežinau, bet dėl svarbumo. Reikalas tame, kad tokios organizacijos, jos... nekonkuruoja su kariuomenė arba, sakykim, su centralizuoto aprūpinimu, bet mūsų stiprybė ta, kad mes galim sureaguoti labai greitai. Taip, taip, taip. Mes galim sureaguoti labai greitai ir, sakykim, ukrainiečiai, man kuo patinka bent jau tie padaliniai, su kuriais mes dirbam, kad jie tikrai neprašo perteklinių dalykų. Duosiu elementarų pavyzdį. Aš jų paklausiu, sakau, kaip su transportu viskas gerai? Sakau, šiuo metu su transportu pas mus viskas ok. Su termovizoriais pas mus viskas ok, sako. Bet mums dabar trūksta, sako, toj paskaičiuosim 3 naktinio matymo prietaisų. Okay. Nu, nesako, kad ten vos ne kiekvienam kariui, žinai, visą kitą, bet jie taip rezervuotai, žinai, taip. Nepiknaudžiavo. Nepiknaudžiavo šito dalyko ir mes stengiamės jiems tai duoti. Povilas klausia. Scenarijus. Netikėtai reikšmingas kiekis, pavyzdžiui, 10 tūkstančių Baltarusijos karių savo norų išstoja. Mes, vat, kaip tik Povilo tą klausimą ir aptariam. Taip. Ačiū, Povilai, buvo puikus klausimas. Nerijus, sveiki, vykstant į Ukrainą kariauti svarbiau psichologinis pasiruošimas ar fizinis? Jeigu statyčiau 1-2, tai psichologinis svarbiau iš fizinį. Martynas, sveiki, kada pamatysime degantį Kremlių? Pažiūrėkit filmą. Pasakysiu taip, kad aš nenustepčiau, jeigu rytoj. Žinant, paskutinės atakas. Rusijai. Gaisrus Rusijai, gal taip reikia pasakyti. Dalinas. Aš tik, žinai, aš bijau, kad bus stavai strana Romnoje. Kad neišprūkų. Šito mes negalim išvengti. Sakai. Šito neišvengsi, jeigu pradėsi bombinti civilius, tai čia taip pat įvyks, bet jeigu tu bombinsit, pažiūrėjau, FSB būstinę, Mentūrą, tai ko jie... Aš manau, kad nieko nebus, nes Putinas yra NATO draugas. Sakai. Taip, nes kitaip ir būti negali. Na gerai. Nes tokias nesąmonės daryti, tai turi būti NATO draugą. Andrius, sveiki, praeitoje laidoje Sigitas buvo labai optimistiškas ir prognozavo pilną Ukrainos teritorijos išvadavimą. Kaip matote situaciją šiuo metu? Jau girdėjau. Taip. Ok. MCMC. Jei Nausėda
kabutėse paklaustų, ko labiausiai trūksta Lietuvos kariuomeniai. Ką pasiūlytumėt šauktinių grąžinimo netinka, nes žinom šio klausimo jūsų poziciją? Pilna, kaip čia dabar pavadinti, kaip vat, visi 18-mečiai praeina didesnį ar mažesnį karinį apmokymą. Ir nesustoti ir tęsti kariuomenės, Lietuvos kariuomenės modernizaciją, kuri puikiai vyksta. Praėjusiai laidoje tu buvai labai teigiamai atsiliepiai, kad mes esam ultramoderniai ginkluoti. Taip, nemodernus, ultramodernus. Jeigu dabar pastatyti, sakykime, rusų karį taip, kaip jis siunčia į frontą, ir taip, kaip atrodo Lietuvos karys, aš kalbu apie tiesiog apie šaulį, ne? Šaulys. Taip, su visu aprūpinimu vadinkime. Tai rusų karys yra vargšas ir jis turėtų tiesiog pamatęs Lietuvos karį nuotrauką pasiduoti. Viskas. Okay. Mantas, kaip įsivaizduojat karo pabaigą? Aš tikiu, kad Ukraina su dabartiniu palaikymu atsiima savo žemės, bet kas toliau? Nes panašu, kad Ukraina tikrai nesiverš į Rusijos žemės, o Rusija vis tiek bus pajėgi kartkartėmis apšaudyti iš savo teritorijos, kad ir kokias jai sankcijas betaikytų pasaulis. Aš manau, kad Rusija turėtų visiems grąžinti okupuotas žemės. Ne tik Ukrainai. Pavyzdžiui, Suomijai. Kodėl ne? Tai aišku. Estijai, Latvijai. Taip. Lietuvai. Lietuvai. Bet ar mums reikia? Jeigu jie grąžintų Kaliningradą, mes pasidalintume su Lenkija ir Vokietija ir sakytume tiems, kas ten nenori konvertuotis. Čia madalbum, tai galėtų atiduoti bent jau tuos pasienio miestus, kurių pavadinimai yra lietuviški. Tilžia? Okay. Gerai. Audrius Gavrilčikas. Sveiki, klausimas. Rusijos ir Ukrainos pajėgų artilerijos būklė. Aptarėm, bet jeigu nori, dar papildyti. Rusijos ir Ukrainos artilerijos būklė. Ukraina kasdien gauna vis daugiau modernios artilerijos įvairiausių tipų ir paskirties sviedinius. Vis naujesnius ir naujesnius. Rusijoje viskas yra atvirkščiai. Esamieji arba buvę sandėliai jau yra išeikvoti, dabar gaminami rezervai ir pasak rusų karių jau tekinami vos ne, kaip čia dabar teisingai pasakyt, vos ne su paprastom šaltkalvio tekinimo staklėm nauji svediniai. Balvankis. Ne milidari, jo, o tiesiog balvankis. Nes... Sakė, militariai greitai, ne? Nu, savoka tokia. Jo, okay. Tai preciziškumas, aš kalbu. Nes jeigu ten bent jau milimetrų daugiau arba mažiau, tai arba tu išdroši vadinamą sriegį, arba tu jį išbaladosi. Taip kalbant. Balvankis. Ukrainiečiai turi ekskalibrus. Arba, kaip sako Ždanovas, eskalabrus. O pas jūs balvankis. Nu, gerai, taip ir toliau. Deividas, sveiki. Aha. Šitą nebuvo. Sveiki, galbūt galite pastrateguoti, kaip Rusija pultų Lietuvą, ar būtų įmanoma užimti tik Vilnių ar ir kitus didžiosios miestus, kokia jūsų nuomonė, ar penktas straipsnis būtų iš karto aktyvuotas, ar būtų laukiama ir žiūrime, kas bus. Kokia jūsų nuomonė apie piliečių pasirengimą tokio atveju? Aš manau, kad jeigu Rusai bandytų daryti kažką su Lietuva, tai darytų Ukrainos 2014 scenarių. Dabar neatsimenu tiksliai kilometražų, bet nuo Baltarusijos miesto iki Druskininkų yra apie 30 km. Tai tiesiog tenai nusinti, kaip vadima, razvietką buvojam keletą mandagių žmogeliukų ir žiūri, kas bus. Tai manau, kad prasidėtų nuo to. Eidmantas klausė, papasakokit plačiau apie savanorius, kurie važiuoja padėti kariauti. Kokios jų pareigos gali eiti į frontą, užsiimti logistiką, atstatymą darbais ir panašiai, kaip visą tai atrodo? Pas mus, mūsų visi žmonės, sakykime taip, pagal mūsų sąrašą, aišku, skaitant užsieniečius, bet didžioji dalis yra lietuvių, sudaro virš 50 žmonių. Ir elementarus dalykai, tai jeigu žmogus važiuoja, kuris Lietuvos kariuomenėje vykdė, sakykime, buvo kulkosvaidininkas ir ten būtent ir yra kulkosvaidis MG40, dabar nepasakysiu tiksliai modelių, bet Lietuvos kariai žino, apie kokį mes šnekam, tai jisai gali ukrainiečiam parodyti ir visą kitą, kaip geriau padaryti tą ir tuos dalykus su to kulkosvaidžiu. Jeigu jis minosvaidininkas, jis gali ukrainiečių minosvaidininkams patarti vieną arba kitą, nu, tie vadinami
kariniai dalykėliai, kurios pačiam reikėtų išsimastyti per praktiką, per prakaitą. Tai va taip mūsų kariai ir dirba. O šiaip taip, tai didžiausia, aišku, dalį tai užima vairavimas, iš tikrųjų, nes mums pirmin atgal susivažinė, dabar į Bachmutą gavosi 4500 km pirmin atgal. Tai va, toks atstumas, tai žmonėm, kurie mus remia, tai aš pasakysiu, kad vien kuro, kiek reikia, 4 mašinom. Keturios mašinos tiek turi kilometrų prasukti. Negreit keliais. Taip. O, Lenkijoje nebent. Čia, aišku, per Lenkiją viskas. Mm. Ugnė Ado. Ar sunku būtų lietuvaitėj patekti į frontą Ukrainoje kaip savanoriai? Su mūsų komanda. Jei turi karinės patirties, tegu susisiekia tiesiog ir pateks. Tadas. Nemažai matau žmonių, kurių karo vaizdai nebetaip jaudina. Priprato, jiems atrodo, kad čia labai toli. Ar turite kokią strategiją? Kaip skatinti žmonės labiau aukoti? Žmonėms jau čia net bukimas gal. Žmonėms nebeįdomu, gal, sakykim taip jau. Čia dėja yra žmogiška. Beje, šito Rusija ir siekia iš tikrųjų. Mhm. Nes tas ilgalaikė perspektyvoje visi ir tikėsi, kad sumažės ne tik paprastų, nu, sakykime, tokių organizacijų kaip mūsų pagalba ukrainiečiams, nes mes pavargom, galbūt nereikia, arba jau atsibodo, nes tiesiog nebeturim pinigų, nu, nes jei neturėsim pinigų, mes nieko negalėsim daryti. Ir čia priklauso nuo Lietuvos žmonių ir, nu, ir kitų. Bet tas pats su NATO, Europos Sąjunga ir visą kitą. Jie tikisi, kad ir politikai pavargs ir sakys, ai, žiūrėkit, vis tiek nieko neišeina. Politikai, bet jie tikisi ir tas būtų baisiausia, kad visuomenės pavargs, kurios pradės paus politiką. Taip, taip. Eidmantas, kaip manote, kai ukrainiečiai atsim savo teritorijas, kaip seksis sustoti ir neiti gilinį Rusiją, juk nepykanta ir noras keršyti didžiulis, o pajautus, kad esi pajėgus motivacija kerštui didės, kokios nuotaikų šio klausimo čia jau kalbėjote? Tokių norų bus, bet iš tikrųjų aš manau, kad Ukrainos, sakykime, tiek karinė vadovybė, tiek prezidentas ir visi kiti žmonės, juos perkvalifikuos kaip, nes prasidės dideli atstatymo darbai. Yra baisulinis išminavimo poreikis. Dabar neatsimenu, iš kur tie skaičiai, bet kad maždaug viena karo diena, 3-5 išminavimo dienos. Dabar vėlgi teritorijos tokie kaip Chersonas, kuris paimtas atgal iš Rusų, vyksta išminavimas pačio miesto, tada apylinkių, aplinkinių laukų, atvyksta tyrimų grupės, kurios turi atkasti visas kapavietes. Labai daug dalykų, labai daug dalykų. Oskaras klausė, o, jis neklausė, rašau papa bles. Ką tikrai turi reikšti? Bles, aišku, kas yra papa? Gerai, kažkoks insideris vairis. Mantas, sveiki, kokia vakarietiška ginkluotė ar artilerija patekusi į Ukrainos pajėgų rankas sukeltų asmenį lūžį fronte? Jūsų kėlė, haimarsai. Bet, okei. Okay. Artilerija būtent? Jo, jis klausė, ginkluotė ar artilerija? Nu, tai galima ir pačiau. Iš tikrųjų, Rusai labai bijo, jeigu tiesiog apie ginkluotę kalbant, Rusija bijo leopardų. Mhm. Rusų kariai. Yra manoma, kad iš tikrųjų Rusijos tankai tiesiog negalėtų counterinti. Taip, ir o pėstininkai be tankų paramos, vėlgi čia pagal rusų, yra niekas. Čia turbūt pas jūs yra tas genetiniam lygmenį, kad bijoti tigrų ir panteros reikia. Aš kažkur rašiau postą. Iš tikrųjų, kas labiausiai rusam turbūt kirstų paširdžius, tai tas sankryžos ženkliukas ant dabartinių leopardų. Žilvinas, sveiki, jūsų nuomone, jei Ukraina galėtų gauti labai daug, bet tik vieno dalyko, į ko jį norėtų gauti labiausiai? Kaip pasikeisti Ukrainą to gausi? Ačiū už atsakymą. Šeštą laivyno taktinę grupę. Su visais F-35. Su visais atributais.
Jonas, kaip ir kokį grįžtamą į ryšį gaunate apie mokymų rezultatą, kaip gaunate informaciją, ko trūksta, ko nereikia mokytis, kokias korekcijos atlikote po tokios informacijos gavimo? To, ko nereikėtų mokyti, klausimų ukrainiečių, ar yra kažkas, ką mes, sakykime, bereikalingai ten laiką užimė, tokio dalyko nėra. Atsakymas buvo vienas, kad mes turėjom per mažai laiko. Okay. Ačiū. Karolis, kokio lygio Ukrainos kariuomenės vadų parinktumas, žinių, taktinė ir panašiai prasme, ir kokio esminio lūžio reikia norint išlaisvinti Mariupolį? Karo pradžioje, kaip minėjau, struktūra ir viskas buvo visiškai sovietinis. Tai apie tai mes jau kalbėjom kažkiek, kad seržantas, Ukrainos seržantas nebuvo kaip lietuviškas seržantas, jis nebuvo vadas, jis buvo tiesiog vyresnysis, jo, vyresnysis ir taip toliau, dabar viskas labai keičiasi ir kiek žinau, netgi, ta prasme, savo akim mačiau išleistus naujus vadovėlius Ukrainos kariuomenės, tai snaiperiams, kulkosvaidininkams, visa kita, ko nebuvo iš tikrųjų. Iš tikrųjų nebuvo šito dalyko. Labai viskas keičiasi. Karolis, žiniasklaidoje girdime, kaip ukrainiečiai naikina rusų atsargų sandėlius ir tiekimo grandinės HIMARS raketomis. Kaip rusai sugeba vis tiek aprūpinti savo pozicijas, ypač aktyviam, nenulūstamam Bachmuto polimui? Čia labai geras klausimas. Tai iš tikrųjų, vėlgi, čia reikėtų turėti žemėlapį, iš tikrųjų, gal patarsiu žmonėm, jeigu atsiversite žemėlapį ir pasižiūrėsite, kur būtent yra Ukrainos rytinė siena su Rusija, tai pamatysite, kad iš Rusijos ateina ne tiek jau daug, link Bachmuto eina tik tai du keliai tinkami aprūpinimai arba kurie... Čia geležin keliai turminė? Ar... Ne, tiesiog keliai. Gerai. Tiesiog keliai. Tai ukrainiečiai turėdami didelio nuotolio, sakykime, HIMARS raketas, tai iš tikrųjų jie galėtų... Atakams sustiminėjo? Taip, jie galėtų pradėti lupti jau nesandėlius, kurie jau yra atvežti iš Rusijos. Bet Atakamsas... Kad neleistų jam net atsirasti, sakykime, Ukrainos teritorijoje. Atakamsas į neaišku važiuojant ar nevažiuojant į traukinį overkillas būtų. Nors gal gali sau leisti, jeigu jie gauna tokią ginkluotę. Ta prasme... Iš pabuklų iš žvirblį. Aš turiu menį, aišku, jeigu jie žino, kad va ten važiuoja tuo metu traukinys ir apskaičiuoja trajektoriją, kad raketa trenks būtent... Ne, aš gal ne taip pasakiau. Reikalas tame, kad dabar naikinami artimieji taip. Rusų kariuomenės sandėliai. Taip. Bet vėlgi čia reikėtų pradėti kalbėti apie įvairius... Iš kurių vežama, tie taip. Gerai. Sakykim taip, paaiškinsiu labai paprastai. Yra hiper maksima, 3x maksima, 2x ir tiesiog maksima. Taip. Tai va dabar HIMARS'ai naikina maksimą ir 2x maksimą. O hiper maksima... Akropor. stovi, nepasiekiama. Okay. Gerai. Aivaras, ar galėtumėt palyginti Ukrainos karių nuotaikas karo pradžioje ir dabar? Kiek pagerėjo ar pablogėjo vadovybė per tą laiką? Pagerėjo ir ukrainiečių nuotaikos ir pagerėjo vadovybės požiūris į pačius karius. Karo pradžioje iš tikrųjų matėsi, kad Ukrainos, sakykime, vadams technikos saugojimas buvo svarbesnis negu kariai. O dabar jau keletas mūšio esu girdėjęs. Nesmagu, aišku, girdėti tokius dalykus, bet buvo ir tankas sugedęs paliktas, kad sakykime, ne tai, kad paliko karius, tai jūs čia remontuokit, kai bus, tai bus. Taip pat buvo minosvaidžiai palikti vien tam, kad kariai išsigelbėtų. Ta prasme, buvo tiesiog atliktas atsitraukimas, minosvaidžiai palikti kaip per didelis, kaip per sunkus krovinys, nes nebuvo ratų. Su kuo juos išsitemtų. Tai šitas dalykas yra labai teigiamas, kad Ukrainos karys dabar jau ir karininkai yra kitokie negu karo pradžia. Pagaliau jį tapo vakarais. Taip. Edvinas, ar amerikiečiai išlepia kariai? Wow.
Nemanau, tiesą sakant. Čia iš tų klausimų, kur mes dar nematė, aš refreshinu prieš laidą, tai čia... Okay. Aš tiesą sakant, nemanau, kad amerikiečiai išlepia kariai, nes vienas iš neseniai sugražintų amerikiečių labai daug kariauja. Ukraina, vienas iš mūsų karių, buvęs jūrų pėstininkas Tidžėjus iš Teksaso, jisai dirba su mumis, netgi turėdamas pėdų bėdas, kaip eks jūrų pėstininkas, nes pas jį visiškai buvo susidėvėję, kaip čia... Kulno kaulai? Kojų, pėdų. Tai jis nešiodavo tokius kaip įtvaros. Nes silpnos pėdos buvo. Ortopedinės tai va, pėdos. Naudojo ortopedinius batus, bet vis tiek jis netiesiog. Jau kas, bet jie tai. Čia, man atrodo, iš tų mitų ateina, kad amerikonas negali kariauti, kol neturi Coca-Cola's ir kramtomos gumos. Tai visokių yra, ką pas mus Lietuvoje nėra, tokių, kurie, aš pasakysiu taip, geležinio vilko brigados puskarininkis pasakė, kad iš dabar ateinančių šauktinių yra tokių, kur vyras nepadaro ne vieną atsispaudimą per fizinio parengtumą testus. Kad būtų su kuo palyginti, kaip pasakyti, koks atėjo, koks išėjęs iš kurių. Tai čia toks. Tai. Lukas, ką pasakytumėte visiems vakaruose, kurie tiki, kad Azov didvyriai gynė Mariupolį, yra nacistai? Tarp kitų, geras klausimas. Įsivaizduok, tu turi kokią nors, ten, žinai, Kestučio, Girnio, ar dar blogiau Rodžerio Waterso tipo vakarietį, ir turėjom turėjo išaiškinti šitą. Kad jie yra nacistai. Mhm. Visų pirma, aš nesuprantu, kodėl aš kažkam turėčiau kažką vat, įrodinėti, kad taip yra, nu, žiūrėk, taip tu nėra. Tu turi alaus bare kažkoks fainas vakarietis, kuris tikrai yra tvarkoj, tik tai, kad jis prisipumpavo, prisiskaitė ten kokių nors vakarietiškų debilų atrugų, kurios buvo pagimdytos rusiškos propagandos, kad ten vieni nacistai ir hitlerininkai. Ir tu gali konvertuoti jį arba gali nusispjauti. Tikrai nebandyčiau jo atvertinėti, bet aš gal užduočiau tokį klausimą. Kodėl tu taip manai? Sakytų, taigi rašė, kas čia, koks ten buvo sovietmečio. Uh-huh. Uh-huh. Morning Star, man atrodo, buvo komunistinis anglų kalba, kažkas buvo. Sakytų, ten skaičiau. Nu, tai kaip vienas iš vos ne privalomų klausimų rusų belaisvėms yra, tai kiek nacistų matė? Mhm. Kiek nacių matėjo Ukrainą? Ir ką jau sako? Ne, ne davo, ne vizėl, hačiu davo. Nemačiau. Donatas, sveiki, ar ukrainiečiai gamina savo dronus savižudžius? Kokioje stadijoje projektas, ar čia tik propaganda? Pasakysiu taip, kažkada kažką girdėjau, bet į šitą klausimą neįsigilinęs būtent apie dronų savižudžius. Jeigu kalbėt, čia gal, aš kalbu apie oro. Mhm. Bet mes labai puikiai žinom, kad Ukrainoje yra didelis projektas 200 ryklių. Ryklių? Taip, tai jie vadina jūrinius dronus, prie kurių prisidėjo ir Tapinas. Taip. Tai va, jie kaupia dabar tokį dronų spiečių. Wolfpacką. Taip, tai visur kabo iškabos, kad da. Gerai, aš atrefreshinau ir matau, kad dar yra klausimas, tu turi laiko tikiuosi. Taip. Edvardas, ar nemanote, kad žmogiški nuostoliai iš Rusijos pusės tik dar labiau paskatins rusus tęsti karą? Kompensacijas užmirusi vyrą ar sūnų gaus, galbūt Lada Kalina, o Bobos dar prigimdys? Lados buvo reklama, iš tikrųjų jie gauna baronkas ir arbatą. Ir taip labai prasta. Baronkas. Taip, kažkokios tai apskrities gubernatorius įteikė mamoms maišiukus, kuriuose buvo sausainiai, restainiai ir kažkokia tai pigi arbata ar kas. Romas, smalsu, ar yra Ukrainos svetimšalio legione kariaujančių iš tų šalių, kurios politinių lygmenių, kaip Bačiulis sako, yra Rusijos supratėjos ar užtarėjos, pavyzdžiui, Vokietija, Prancūzija? Karo pradžioje teko matyti keletą prancūzų, tačiau jie, kaip supratau, visiškai nesitikėjo tokio karo pobūdžio ir pakankamai greitai išvažiavo atgal. Ar jų yra ir kaip jiems sekasi? Ar... Pas mus komandoje labai trumpai, bet buvo prancūzas ir belgas, čia jeigu tos dvi šalis telpa į šitą pavadinimą. Tikrai taip. Ir paskui jie jau prisijungė prie jau to
prie savo kolegų legione. Visi stengiasi, sakykime, lietuviai būti su lietuviais, prancūzais su prancūzais. Nu, labai logiška, teisingai vokiečiai su vokiečiais. Tai, tai, bet taip tokiu esu matęs ir, ir, ir jų yra. Ir, ir kaip ir minėjom pokalbį, tai yra netgi laisvoji Rusija. Patys rusai kariaujantys prieš rusus. Edvardas, ar jaučiasi ukrainiečių tarpe nuvargis dėl šviesos, elektros, šildymo nebuvimo? Ar daug yra ukrainiečių pasisakančių už teritorijų atidavimą mainais į ramų gyvenimą? Pirmas, dėl šviesos šilumos. Jie yra pikti, kad taip vyksta. Kai kurie ukrainiečiai pyksta ir ant valdžios, kad, sakykime, trukinėja tie elektros. Tiesą sakant, iš savo patirties buvimo Ukraina, aš nesuprantu vieno dalyko, kodėl kai dingsta elektra, dingsta ir mobilus ryšys. Natūralu? Nu, natūralu, bet tai bent jau pastotės, kad... Benzinas, dyzinas turėtų būti taip, generatorius. Taip, bent jau pastotėms, arba, sakykime... Žinai, pastotė, jinai turbūt daug ryja, jeigu ten antena... Ne, tai aš nekaltinu krindus, bet aš sakau, kad dingo elektra, dingsta ir mobilus ryšys. Ir žmonės tai erzina, tai faktas, kad tai vargina, bet kad žmonės ten sakytų, ai, velnio, pasiduodam arba einam ten kelti riaušės prieš savo valdžią, kad nesirūmė, to tokio dalyko nėra. Netgi pasakysiu atvirkščiai, jie mobilizuojasi, eina vieni pas kitus ir vieną iš generatorių mes nuvežėm, neatsimenu dabar kiek kilometrų nuo pačio Lvovo būtų, tiesiog regionas. Kur žmogus ir pats pasakė iš karto, va, galės krautis vos ne visas rajonas savo ir telefonus ir viską. Tai, taip, tai suvienė ir turbūt atsiranda draugų daugiau negu buvo iki karo. Edvardas jau klausė, ar Ukraina gamina savo ginkluotę ir ar viską gauna iš vakarų ir yra totaliai priklausoma nuo vakarų. Turime omeny, Edvardas, greičiausiai, kad šiuo metu ar karo pramonė kažką? Ukraina ir iki karo turėjo ir tankų, ir kovinės technikos modernizavimo gamyklas. Visa kita, jie gamina savo automatinius šautuvus, turiu omeny pėstininkams. Aš užmiršau pavadinimą tik tai. Gamyklos ar automatinio šautuvo? Kaip? Automatinio šautuvo. Grinai ukrainietiško. Taip, jie savo ginklų pramonę turi. Man buvo keista išgirsti, kad Ukrainoje nėra tiesiog paprastų šovinių gamyklos, kaip mes, kad Lietuvai turim. Geratės ginkluotės gamykla, teisingai. Taip. Nes nu, jie eina milijonais tie kiekiai. Kita vertus, man nesuprantamas dalykas, kodėl... Aš nesakau, kad šiai dienai nėra, bet kai gilinausi tą dalyką, tai nebuvo. Nes man nesuprantamas dalykas, kaip tos linijos negalima iš ar ten, ar iš Čekijos, ar iš Slovakijos, ar iš Prancūzijos atvežti ir sumontuoti tiesiog ir tegul. Aina tas konvejeris. Bet, aišku, dabar... Tiesiog. Gal tą liniją geriau turėti vis dėlto Slovakijoje ir vežti logistikos savo pajėgom, negu rizikuoti, kad jie pataikys vienas dabar jau taip. Kalibras. Bet aš sakau, viena iš priežasčių polimo, tai ne tik tai, kad Rusija galvoja, kad Europos Sąjunga ir aplamai pasaulis ir NATO nepadės Ukrainai. O ir anksčiau, pasižiūrės per pirštus, atidavė Luganską, Donecką, atiduos dar ir Charkovą, atiduos dar ir Chersoną, kurie beje, Rusija dabar skaito, kad Chersonas yra okupuotas. Taip, ir jį apšaudo patys. Taip, nes jis buvo rusų. Taip. Ir dabar ukrainiečiai jį okupavo. Tai čia nonsensas visiškai. Tai čia tik rusai moka, kaip sugalvo. Tai sakau. Taip, Edvardas apie Bachmutą dar klausė, mes jau kalbėjom gana plačiai ir paskutinis Edvardo, kaip sekasi ukrainiečiams kovoti su rusų raketomis ir savižudžiais dronais, ar matomas progresas? Jie jau išmoko išgirsti, atpažinti šahidus. Šahidus ir juos vadina motorolerius ir mopedais, kažkaip tai taip. Ir, sako, už 10 km jau galima girdėti, kad jau atvaro. Kiek žinau, jie pradėjo skraidyti virš autostradų, kiek šahedas gali būti užprogramuotas GPS-u, tikrai gali, kad susilietų su motorways gausmu. Tai čia visi tubulėjai ir visa kita. Ir kaip pats sakai, žinai, tai dabar tos vietos yra ir stebiamos. Pavyzdžiui, ukrainiečiai naudoja tokį būdą,
kaip patruliavimas sraigtasparniais. Mhm. Sakykime, geležinkelinės arba rajonai, kurie buvo, sakykime, kažkas tai vyko, tai apskridinėjo tuos rajonus ir visa kita. Tai aš tikiu pilnai, kad yra stebėtojai, kurie... Aš atsimenu, kai prasidėjo tas šachedų antplūdis ir Ždanovas ir kai kurie kiti kariniai apžvalgininkai piktinosi, kad iki šiol nėra paprastoji būdu ant daugiau aukščių civilinių pastatų, tiesiog rasčiotai su kulkosvaidžiais. Mhm. Ir kiek aš suprantu, šiandien jau, bent jau miestuose tas yra kažkokia apimti. Taip. Kaip antram pasakyti, bet vėlgi jis lietai skrenda, tai tu gali ten iš 7-6 kulipkų padaryti. Ne? Taip, su automatais paprastai. Laurynas, kokia jūsų paties savijauta? Nuovargis, išsekimas, ar nepasikeitė mano naujokų motivacija nuo praeito interviu? Ne, kartais... Kartais būna miego sutrikimai. Mhm. Čia dėl tų važinėjimų ilgų kilometražų. Ta prasme, reikalingas tas periodas vėl atsigauti. Yeah. Tai. Okay. O šiaip tai turbūt... Bet tai nemanau, kad čia didelė problema. Tu ne to žmogus, kuris taip pavarktus. Taigi. Edvardas, kaip jums atrodo kai kurių vakarų šalių strategija remti Ukrainą, bet neleisti Rusijai pralaimėti, nes pralaiminti Rusija taps neprognozuojama ir panaudos branduolinį ginklą? Čia tas pats kaip... Vėlgi. Čia panašus būtų klausimas, kodėl nenušauna Putino. Teisingai. Nes iš tikrųjų galima. Taip. Bet pats žmogus iš dalies atsako į klausimą, teisingai, o kas bus vietoj jo? Mhm. Teisingai, ar geresnis? Greičiausiai, kad dar blogesnis. Tai toks dalykas. Arba manau, kad tiesiog yra tikimasi, kad, sakykime, Putino režimas, kaip ir Zelenskis pasakė, susirinkit žaislus ir iki naujų metų dinkit iš čia. Mhm. Ir pažiūrėsim, kas bus. Bet aš nemanau. Nemanau, kad tai bus, nes tai... Nekai. Martynas, kaip fronto kariai reaguoja į situaciją su vakarų karinė pagalba? Kaip vertina geopolitinius išskaičiavimus, ar jie supranta ir palaiko vakarų strategiją šiame kare? Tuo pačiu, ar ukrainiečiai palaiko sankcijų politiką ir tik jos veiksmingumo? Vieni kariai supranta, kiti nelabai. Pavyzdžiui, tikrai daug karių nesupranta, kodėl mes neduodam tokių elementarių priemonių, aš nekalbu apie kažkokius tai tankus ar lėktuvus naikintuvus, kariai nesupranta, kodėl mes negalim duoti, pavyzdžiui, 100 sunkvežimų. Mhm. Nes tie jų supuvę GAS-66, arba sakykime taip, jeigu imant vien tiesiog sunkvežimus, kurie be jų karas neįmanomas, jie veža kurą, veža atsarginės dalis, amuniciją, visą kitą. Genda pastoviai. Ten katastrofa, ten ne mašinas. Tai ir paprastas krisis nesupranta. Mato visai, kaip NATO yra turtinga, o tai ir yra. Dabar NATO šalis sudaro kiek 50 pasaulio to. Bendro vidaus produkto? Taip. Ekonomiką turiu menį. Taip, taip. Ir jie žino, kad mes tokių dalykų turim. Daug. Tai jie nesupranta, kodėl mes jiem neduodam, nes paprastų ukrainiečių karo įsitikinimu, Ukrainai pralaimėjus karą, Rusija eis toliau. Taip. Tai, ne, ne, tai čia absoliučiai. Tai va, kodėl jie mano, kad mes privalom jiem duoti. Mhm. Ne tai, kad ačiū, kad davėt, bet mes privalom jiem duoti. Va toks. Kitigi kariai, jie supranta, kad tai nėra taip paprasta viskas ir kad kai jau šita mašina nevažiuos, kad yra tas procesas, paraiškų rašymas, kad Europos Sąjunga ir tiesiog pasaulio žmonės vat, pridavė ir taip daug, paimkim tuos elementarius visureigius, kurie iš tikrųjų greitom operacijom yra efektyvesni negu BMP arba Zilas ir Kamazas. Nes ten Nissanas, pikapas arba tas pats Pathfinderis arba kitoks, jis yra tylus, greitas ir viskas labai greitai su jo gaunasi. Zilas arba Kamazas, jisai vėlgi kaip tas pats šokidas. Už 10 km girdisi, kad tu su jo atvažiuoji. Taip. Ir viskas. Ypač vakare.
Na ir paskutinis klausimas, ir tai yra dėl Martyno klausimas. Kiek galite komentuoti ir žinote, kokia vyraujanti pozicija tarp ukrainiečių karių dėl Lenkijoje nukritusios raketos? Ar tikime oficialią vakarų versiją? Ačiū. Klausiau, kaip jei tai reaguoja, tai pečiais patrukčio, sako, nu mes tai sako, čia ne prie ko. tai tikrai... Ok. Tai va taip. Ačiū Jums labai už klausimus, o tau didžiulis ačiū už tai, kad tu darai. Sigis. Ačiū Jums, ačiū Lietuvai, ačiū už mane. Matysim tave po kokių 3 mėnesių, arba anksčiau, jeigu pergalė, iškart pas mus ateik. Ne pas Miliūtę, ne ten, kur nors. Kai... Sudarėm? Kai kažkas fronte pasikeis, ja, padarom taip. Sutariam. Kai bus reikšmingų pokyčių, tada... Sutariam. Pavyzdžiui, bandys pult Kijevą gausi kaulus, o... Ja, tada susitiksim, sakysim, dar ne taip sakėm. Ja. Sakėm, kad tai bus. Okay. Iki.